Aš norėjau paklausti vieną dalyką. Tu esi žinomas kaip Lietuvos komedijos tėvas, tai taip vadina. Blet, jeigu tokie vaikai, tai nako. Ne, jis nėra. Jeigu nuoširdžiai, neplok. Santuoka yra zaibys, jeigu sutinkam žmogų. Pasakyk šitą tėčiui. Seksualinį įtampą tarp jūsų didėjo. Bet vis dar. Bet nedai, tu kaip savo amžiai labai subrendęs. Nori kažką rimčiau pakalbėti. Gerai. Kokia keisčiausia vieta, kur esi šykis? Labas vakaras. Sveiki. Sveiki susirinkę. Šiaip galim... O galim nusimk mėgstinį, blėt. Galim nuo to... Žinai, kad ten ry... Gerai, matau Žalgiris labiau eina šitam kraude. Šiaip įdomu, kaip bronzos medalininkai labai aktyvus kažkokie. Na galiu, pirmi žodžiai, kad jie stum pradėjo žiūrovų iš karto. O bronza naujas auksas, aš to taip pasakysiu. Ne, serialas. Bronza yra senas. Orange is the new black yra serialas, dabar darysim serialą bronza naujas auksas. Skamba kaip nevykelių šūkis karo. Bronza yra tiesiog kažkai chujovų metalų lydinys. Nu, jūs geriau žinot per 10 metų, kiek ten pirko, apie 3, man atrodo, bronzos. 2. Tai tik vieną daugiau negu jūs. Tai šiais metais palygiai turėsim tada tikrai. Atrodo, pipysės tėvas su dėdė aiškinas, kuris... Ne, ne aš norėjau pasikviesti šitą Pauliau, nes padarėm mes 11 podcastų ir jis tu man manęs. Ir aš kokį, kaip kraštietis su mane. Ai, aš tave apkinsiu, ne? Aš tai galvojau, kad tu pasiūlyi pasikviesti Ambrasevičiu, nes norėjai tiesiog pasikviesti žmogų, kuris atrodo senesnis už tave. Šitas irgi. Šiaip yra įdomus dalykas, aš esu pagal amžių arčiau Davido tėvų negu Davido. Jo. Bet ne, atrodo. Šiaip jūs esat būdų iš šakių, ne? Iš Liepalotų. Blet, Davidas, atkreipkite dėmesį, jis kurio, kai jam patogu, jis sako, iš kur yra. Kai varo į Marijampolę, sako, aš iš Suvalkijos. Kai kur nors, aš iš šakių. Ir kai su manim, aš iš Liepalotų. Aš esu prisitai, aš kaip chameleonas, aš visur. Senė, atvarytų rusai, sakytų Sankt Peterburgas. Oi, drąsiai. Jo, zais. Dar net pradėsiu. Man buvo jėkinga, tu šitą pasakai, kad Ambrazevius sužinojo, kad esi iš akių ir Ambrazevius sako, aš tavo šeimą pažįstu. Nu tai blema, nėra tiek daug, aš ta prasme pakalbėjau su tėvais, tai žino, ką mama veikia, žino, kad tėtis mėsininkas buvęs ar esmas, nežinau. Aš irgi nežinau. Tebūna jam. Man atrodo, jam smagu dabar. Jis geriau leidžia šeštadienio vakarą šiandien, ne yra. Jo, jis geriau šeštadienio vakarą leidžia. Nu, man tas visos dienos vienodas. Ne, gerą gyvenimą gyvenimą, jeigu nežinai, kai savaitės dieną. Man visos dienos vienodas. Nežinau, neįsivaizduoju. Gerai, o tu buvai šakiuose, gyvenai, turėjai paną šakiuose. Jo. Rimtai? Aišku, ir ne vieną. Tu turėjai. Nu, ne vienu metu. Ne tuo pačiu metu. Kiek turėjai, buvai alfa mokyklai? Ne. Ne, kaip liūdnai, kaip liūdnai skambėjo. Man keista, kad tu pagalvojai dar. Ne, tai aš galvoju, kad lema, man mokykla seniai buvo, aš 2 metų, kitais metais bus, kai baigiau mokyklą, tai žinai, jau čia praėjo viskas. Ne, nebuvo, niekad nebuvo alfa. Dabar gal esu, žinai. Oi, pizda. Dabar toks labiau, žinai, kai kažką ten labiau kažką rimčiau. Tai tada jau alfa. Su ryto mėgstiniu ir su visą pagarbą ryžą barzdą. Tau net tokia neauga, ne. Gerai. Vieną dieną. Ne, bet iš tikrųjų, aš buvau iš tų tipo neformalų, tai esu ir patyčių sulaukęs, esu ir tyčiojęsis be abejo pats, nu, čia taip veikia patyčios. Ir buvau, kažkurio metu buvau pirmas bičas Šakių varpo vidurinį mokyklą, kuris pradėjo auginti ilgus plaukus ir, blet, kaip nesaldu buvo. Ar daug gaudavai pizdį, kokiu dažnumu? Ne, pizdį niekad negavau žodžių. Tu dabar Šakiuose gautum pizdį už ilgus plaukus. Šiaip jo. Dėl to Dėvi plikt pradėjai. Dėl to visi šakiuosi aplinką. Žinok, ne visi. Parodyk man žmogų, kuris neplink. Meras buvęs. Ai, blėt, meras, bet jis iš Gelgudiškio. Jis neišakiu. O tu iš Gelgudiškio? Eik, na, čia tas jūsų mažų miestų dalykas, kur per 200... Iš kokio tu, blėt, rajono Vilniui? Šiškinės. Nu tai va, kur va, maži miestai. Pas mus kaimai pas tave rajonai Vilniui. Ne, čia atskiras Vietovės. Ir jūs kažkodėl sudėliojat, kad čia yra hierarchija kažkokia. Ai, tu, blėt, iš Galgiūtų, tu pyderas. Ant popieriaus žemėlapį iš Šakiai dar už Vilnių didesnį yra. Priklauso nuo popierio. Žiūrint, kokį mastelį. Jo, gali būti Šakiai kito mastelio negu Vilniaus, tada tikrai didesnė. Tada daug didesnė yra. Visam Šakių rajone gyveno žmonių kaip Fabijoniškėse maždaug. Arba mažiau. Nes kem 5000 kažką. Darėt pasirodymą su humoro klubu Šakiuose jau?
Darėm keturis, kokios gal kartus ar penkis. Keturis, sakyčiau. Gerai, kodėl mum neužbukino dar pašturbūt? Užbukino, man, taigi man davė kontaktus. Aš tiek stengiu sunakui dėl jūsų, dėl tavęs, Deividai, asmeniškai, aš jau ten net pasirūpinu. Toks jūsus, kad tave dabar tėvas drausmina. Taip ir yra. Deividai, pasitaisi kalnierių. Ne, gerai, atsiprašau. Deivis tiesiog pasikvietė, man braškia, kad turėtum father figure kažkokį. Nu, man reikia, blėt, kažko, kad būtų su manim, kad mane palaikytų. O tai aš ne. Tu man sūnaus figure labiau esi, tu pažiūrėk į mūsų skirtumus. Kodėl tu kūsini gerti mane tada vis laik? Nu, tėvas ir sūnus turi bondintis kažkaip. Tai tik per alkoholizmą. Jo, gali tiesiog kalbėtis. Ne. Tėvas gali rūpinti sūnaus veiklom. Per aš tegul geria. Mes kartu į labirą varom, tai viskas. Bet mano tėtis su vežimėliu atvažiavo į mūsų pasirodymą šakiuose. Galvau, sakysi, labirą su vežimėliu. Ir nebūtų mažiausiai šansų turintis tam gauti. Nes aš ten esu. Nes tu ten buvai. Bliavo, mano... Ne, aš draugiškiau norėjau pradėti atsiprašau. Ne, gerai. O kaip šakiuose sekis pasirodo? Jo, čia kiekvienas vis geresnis ir vis daugiau žmonių turėjau prisimti. Jo, kažkas tokio. Šiaip labai daug. Blemba, aš nežinau, aš norėčiau... Va, nedas šito niekad nesupras iš Vilniaus užaugęs. Tu neturi vietos, į kurią tu atėjęs, visi labai tave mėgsta ir myli, nes tu esi iš tos vietos ir tu esi vienintelis kažką pasiekęs iš tos vietos. O jo, aš pizdakai pasiekęs. Vienintelis iš savo daugiabučio. Jo, aš pizdakai pasiekęs. Man per dieną keturis kartus parašo tik to, kad aš pyderas esu čia. Man tas pas tik mažiau ir per Facebook. Ai, nu va, ta kita karta. Va čia kartu skirtumas prasilenkia. Bet ne, man kurva per visur rašo ir per TikTok ir per Facebook. Tau jaučiu laišką, atsinčiu dar kažkas parašęs. Ne, man užvakar parašė random numeris, aš jums net perskaitysiu. Numeris? Nu, per numerį parašė, sveiki mano sūnus aklas. Ei, ką atrašiai, nematau problemų? Aš tiek nesugalvoju. Humanitarinė humoro vertė čia. Bet jeigu dabar po 3 dienų šitą atrašyčiau, jau nebūtų. Baimės. Ne, jau būtų, žinai, nes yra tokia, ta netgi koncepcija vadinasi staircase wit, kur tu sugalvoji, blėt, duše prausdamasis, kaip reikėjo tau atsakyti kažką. Jo, po 3 dienų. Tai va čia tas... Po visko sugalvoju, blėt, tai būčiau dabar atšovęs. Eikti, na. Niekada taip nebūna. Kiek padarėte už viso pasirodymą dabar su humoro klubu? Iš viso? Su nauja programa. Su nauja programa 46. Bet aš jaučiu bet kokį skaičių, žinai, pavyzdžiui, kiek iš viso? 600, bet nežinau, kiek tiksliai. Gerai. Ja, tai užtenka, kad tu paskaipi 600. Dabar kiek chromosomų turi bulvė? Aš tiesiog sklausinėjau klausimų. Nu, vieną daugiau negu Deividas. Jis ir protingas, ir dar tai autistų pavadino. Ne, šiaip iš tikrųjų... Ne, autistų bulvė. Ne, bulvė turi kiam 8, autistų kiam 7. Nu, tai va, vieną daugiau autistų. Aš nesuprantu medicinos, tai nenoriu ginčytis. O kiek žmogus turi chromosomų? Kiam 6 turėtų 23 poros po 2. Nu, jo, logiška. Ne, matai, tu jau padauginti iš dviejų dėjų problemų. Šiaip, jeigu kas nors žiūri šitą ir ima kaip medicininį patarimą, tai neimkim. Aš abejoju, ar kažkas pasitikė mumis mūsų medicininėm žiniom. Bet yra internete, žmonės dar netokiai šūdais tiki, Orlausku tiki, pavyzdžiui. Ja, ja. Kai jisai, Bartuševi, čia tas pati pavardė. Nu, čia mano geriausia impressionas, Orlausku. Ir teisybė. Aš esu plik. Ir teisybė pasakė. Irgi būsi toks piktas senatvėje, nes būsi plikas. Jo. Nes manęs nemėgsi niek. Tu sakai, kur, tu žinai, tau smagu norėti į mažą miestelį, kur tai visi myli mėgsi. Mane, blėt, Vilnių labiau myli negu Šakiuos. Aš daug, žinai, esu. Tu šakiuose per neseniai buvai, tavęs dar nespėjo pasilgti. Jo, manęs greik piskis čia sako, ir močiutė vien tik, o dar kiti karočia. Tai dar, va jos. Dar senelis. Ne, senelis pohais nebešnek. Tu, Pauliu, esi, aš noriu... Aš matau šią nebežinaka šiaip. Iš principo, su manim, tiesiog. Jam. Ne, su manim neišėp, tiesiog. Aš jaučiu, mes galim pervadinti šitą podcastą į Deivio problemos tiesiog. O šitas nėra podcastas Deivio problemos. Pretty much, jo, reikia tik pavadinimą. Tiesiog pasikviečiat svečią ir žiūrit, kuo jis gali Deivį padėti. Jo, mes kitą epizodą... Ir kol kas niekas nepadeda, visi tik pablogina. Jo. Mes kitą epizodą tiesiog psichologo pasikviesim, kad Deivį paglaustų, ko įti ir paklaustų, kas blogai. Ir tas pradės kokį 40 minutį, ką plikas duchas, žinai, psichologas tau. Kur Zinedinas Zidanas tik be gabumų. Čia, blėt, nedaug fulės fanų. Jo, žinau. Aš tau esu, davai, sakė, man atrodo, aš noriu dabar padaryti. Aš kad tau esu nori? Viktorino paruošęs. Jo, Ambrazevičius. Nu, davai, nachui. Kas nežinot, Ambrazevičius yra fucking genius, kuročiai. Jis yra žiauri, žiauri, protingas žmogus. Pavyzdžiui, žiūrėk, koks tavo žmonos vardas?
Kristė, va. Kuro, čia viską žino. Ant dokumentų, ant dokumentų nežinau, ne tik. Kaip sakai vadin? Kristė. Deivis irgi tai vadina, mylimiausia dalykų savo. Nes neuždirba kokainai dar. O mes nekartu į miestą varom. Ne. Aš nežinau, apie ką tu kalbi, mama. Aš tau kelis esu ten geografinius, kelis ten su mūšiais ir apie sportą biškį esu. Davai? Apie sportą? Apie sportą. Davai. Gerai, žiūrėk, nu pradžiai lengviau, Azerbaidžiano sostinė. Baku. Gerai, Andoro sostinė. Andoro Ladela? Gerai, taip. Durbis mūšis kada buvo? 1, 2, 3, 6. Vat ir ne. O! Čia buvo Saulės mūšis 1, 2, 3, 6. Ai, ok, pohui, nebuvau. 1, 2, 6, 0. Kur, aš ne tiek aš senas. Aš supysiu Ambrazevičiu, ir jo, nu taip gerai, pohui. Aš matęs visus mūšius tada, nuo Žalgirio. Apie vaikystę tada. Gal. Tau 600 yra. Gerai. Borodino mūšis. Aš net nežinau, kas pyzdinosi Borodino mūšį. Napoleonas prieš rusus. Ai, tai 1-8-12? Jo, jo. Tu nahui. Gerai, žiūrėk, dabar apie sportą. Aš kiek pat žinau, du mūšius ir dėl sausį nežinau. tu net neteisingai sukirčiavai Borodino mūšį. Borodino. Borodino, kas nu, čia? Nu, Borodino. Nu. Taip rusai sako. Aš pagal... Ne, taip nesako rusai. Žiūrėk, gerai, žiūrėk. Domėjasi, Fulė to mėgstamiausia komanda yra Totinimas. Dabar dar palaikai. Tai jo, palaikau. Nu, tipo, kankinuosi, bet palaikau. Žodžiu, žiūrėk. Premier lyga atsirado 1922, ne? Taip. Ir nuo to momento, kelintą aukščiausią vietą Totinimas užėmė ir kuriam sezone? Antrą, kai laimėjo Lesteris, tai 2015-16. Tada trečią užėmė, Arsenalas antrą užėmė. Jūs galite sakyti, ką norit, nes nieks apsirėjo. Jo, aš žinu. Tai tada jau čia? Nieks nežino, ne, ką jis kalba. Antra vieta, bet 16-17 sezono po Lesteris. Ai, nu tai, okei. Okay, brangiausia žaidėja stadinimu. Pirktas? Jo, pirktas. Ne, pagal algą tai easy būtų, bet... Richarlisonas? Jo, antras. O kokios pavos? Blet, antro aš tikrai nesimokiau. Endombelė, gerai. Žiūrėk, dabar palaikai Rytą. Ryto tikriausiai geriausias legionierius. Ever? Jo, Ever yra Čekas Eitsonas, tai tikriausiai. Kur žaidėjai prieš Rytą Čekas Eitsonas? Šole basket? Ne. Belgijai kažkur. Prieš tai žaidė Vokietijoje. Prancūzijoje žaidė. Jo europinė karjera prasidėjo Gyseno 46ers Vokietijoje. Na, aš netau kurva klausi. Tu man leis pasaky. Tu dabar tas, kur aš paklausiu, blėt, apie... O tikrai ne Šole basket? Ne, Strasbūro, SIG. Strasbūre, okei. Okay. Ir gerai, kur po rytų išėjo? Į Makabį? Jo, easy, čia dangus, labai dangus. Nu, kada dar? Turiu. Tu gerai. Gal paklausi, kur tavo tėvas išėjo? Į mėsų darbą, blėt, mėsų darbą, į Samsoną. Į Samsoną. Gerai. Čia toks šakiečių bairis. Jo. Jį tiesiog tėvas nemyli. Ambrazevičius viską žino, jau čia žino net, kodėl tėvas išėjo. Aš jau klausiau, man atrodo. Ir paskutinis yra pagal vieną komandą, vienos komandos pasiekimus sukurta žodis ispaniškas. Sorry, jūs kurva apie anime su Tomu kalbėjo, tai čiuptų bibį dabar. La remontada? Jo, remontada. Kai atlošė Barsas prieš PSG. Ok, geras. 5-1 laimėjo 6-2. 6-1. Mano dėl, šitas geras. Man šitas mano, ar tu širdies, nes aš Barsas fanas. Tai man. Gerai, viskas Zima. Gerai, Zima. Bet ne viską tu ir ne viską žinoji. Nu, tai ir ne viską ir žinosiu. Bet žinai, žinai, kad aš daugiau nežinau, negu žinau. O aš atvirkščiai. Aš viską žinau. Paklausi bet ko. Kada durbės mūšis? 1-2-6-0, vėra, aš ne debilas, aš užsirašęs esu. Aš ne debilas, aš užsirašęs. Prisiminkis šitą, brad. Aš ne... Nenori kito turo pavadinti. Aš ne... Ne, mes mūsų programos. Mūsų kitas turas vadinsis gaudom kaifą. Gerai, kad įtraukim ir nuosi. Tuo metu. Arba, kad dviesi darysim, bus bukas ir bukesnis, karočiu. Jo. Labai... Pusda, labai jokinga. Bunkus ir bunkesnis. Ai, blėt, jokiu. Labai jokinga. Pusda, humoro viršūnė. Nu, mes norėjom... Kai, nežinau, kad būsim šiandien passive aggressive, Pauliu Ambrazevičiu. Yeah. Ar aš passive aggressive? Aš ironiškas gal? Blet, kaip keista tavo... Dabar... Keista tavo balsą tokį. Jo, man... Atrodo... Aš žinok, aš per rungtynės labai balsą prareikiau, tai mano dabar keistose dažnės. O šiaip tu per, eini per rungtynės, tu būni ten pirmoji leitą. Jo. Tu kažką treštokinė ant priešininkų. Jo, treštokinė. Va, man šitas įdomus. Ką tu sakai, ir ant ko esi sakęs? Kartais būna tiesiog, Ulanova tiesiog
2 minutės šokiu. Ule! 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 Tiesiog kaip... Kaip Stewis. Mam, mam, mam. Nu tiesiog, kad... Tada esu... Yra toks žaidėjas Arnas Beručka. Vulfsuose žaidžia, jisai ryto sistemų išaugęs ir jie dabar žaidžia Alitui. Aš jam šokiu Beručka. Smagu į miestą atvažiuojant. Tai tokiu tada visai, nu tokiu, žinai, lengvu kažkokiu. Vien kitam inside joke'u sako, tiesiog, gerai. Ne, yra, tikrai bus kažkis, manu, kad... Šiaip, kas labai žiauriai gerai treštokina, Justas Jankevičius. Mes su jo labai seniai, einam į kašio, tipo, ir dažnai sėdim pirmoj eilėje, jis labai, jo stiprus gan balsas, tai jis labai moka. Jis yra pasakęs vienu, kur sakė kažkokiam žaidėjui, ten Eurocopė dar kai rytą žaidė, kur treštokino vieno amerikiečio ten priešinkom treštokino, tas atsisuko, sako, you talk too much, Jankevičius sako, you play too little. Ir tai buvo toks, ble, nice, nice. Čia yra toks, kur ne po 3 dienų sugalvoju. Jis šitą dušę sugalvojo dar prieš einant į grąjį. Jeigu kažkas sakys, man you talk too much, aš sakys, you play too little. Jo, tai treš tok, nes... Daug atsako tau? Ne, ne. Ulė nesako, kur pisk nachui rėžo, žinai. Ulė... Kodėl man turėtų sakyti pistas? Nežinau, aš taip... Čia nėra, kad tu savo mintys įgarsinai parvą. Aš to gyvenime taip nepasakyčiau. O tu savo identifikuoji kaip ryža, biškį? Ne. Man labai patiko, kai... Šiaip paklausiu iš mandagumo, žinai. Kai kažkada pavaišė, sakė, Kislekas kalbėjo apie manęs, kad aš esu saugiausiai ryžo žmogus Lietuvoj. Ką reiškia? Ta prasme, aš esu ryžas, bet ne per daug, kad mane engtų. Bet jeigu kažkas sakys ant manęs ryžas, jau čia yra pizdavojimas. Nu, ta prasme, aš tiesiog, aš esu Šriodingerio ryžikas, žinai. Tu kaip tas jodavotis iš Panevežio, kur jodavotis, bet lietuvus, karoči. Jo, ten nubėgo, eiktų, sėdė, eiktų. Kūra Zapaskė, nuėsna. Eiktų, pažiūrėk, Zapaskė, kūra, kosmus. Mes vakar važiavom su Viktoru Kėdainis pasirodyti ir mes visą laiką prieš pasirodymą sėdėjom ir žiūrėjom laivą tik tokią, kur buvo Maybachas, jodavotis iš Panevežio ir Hotukas. Čia yra lietuviško tik tokio šventoji trejybė, karočia. Blet, jau geriau būtumėt myžę viens kitam į akis ir ausis. Buvo. Blet, aš neįsivaizduoju, kaip galima tokį turinį žiūrėt ir nedurnėt. Čia yra TV pagalbos fenomenas, žinai. Tau tiesiog patinka žiūrėti žmonės. Jeigu esi jau durnas, tai gali žiūrėti. A, jo, žinai, blogiau nebus, žinai. Durnumas į minusą neina, kaip sakoma, žinai. O pažiūrėjai, kaip tik paminėjai apie mižymą, čia labai svarbi tema yra. Kokia keišiausia talpa esi mižios? Pizda, kokia rimta tema. Wow. Ei, man svarbu. ne, aš nebūtų. Jūs pažiūrėjai, turis vis tiek vėl naudo, tankščiau, žinai, išgeri šlapimas pats nesilaiko, kaip sakoma. Tai eina į tūliką. Nesilpnėjo eina į tūliką. Aš žinau, kad čia buvo Bartuševičius ir svarė myšt per filmavimą. Bartuševičius turi, pas mus kažkaip yra humoro klube padalinta, kad kiek Bartuševičius negavo šlapimo pūslės dydžio, man viskas teko. Vaidutis turi vidutinę, o mano yra kūro kaip širdis. Nu kaip kumšis tokio dydžio, aš galiu. Kas apie pūslį? Kai jūs gerisit, tegulė tau įveida myžą ir po to tu ilgai neišmyši. Ir tai ar tai valiks tokia. Tau į burną mežą, o tu laikysi ilgai. Tada... 21 minutė ir mes jau tokios. Ne, aš da, ne. Pizda. Čia yra genialu, nahoj. Pasikvietėm protingiausią komiką visoj Lietuvoje ir dėjus sako, tegul jie myžo tau kaip... į burną. Kaip išspręsti myžimo problemą? Blet, aš esu skarbonkė myžės, bet labai nusibrozdinau, karoči, tesk. Sakyk. Ai, ne, toks didelis. Sakyk, ką sakyk. Jau per tokią skylę, jau per didelis. Jau per... Man tai kas yra, aš labai judėjau. Karoči, gerai. Aš norėjau paklausti jūs vieną dalyką. Tu esi žinomas kaip Lietuvos komedijos tėvas, tai taip vadina. Blet, jeigu tokie vaikai, tai nahoj. Aš atsisakau, aš išsižadu. Nemokė elementų, matau, nėra, kad labai mylėtų. Žiūrėjau, aš tavo dabar galiu... Tu tėvus ne vienas elementų nemokė, tu na... Tau 20, tau 23. Tau 23 dėjų. Aš dar techniškai studijuoju, tai jis man turėtų mokėti elementų. Tai tu atrodai... Tu techniškai studijuoji, jis techniškai moka. Ble, dėjų, tu atrodai, kad tu kažkam turėtum elementų sumokėti. Tai mok. Kam? Kažkai žmonėm, nu, Arensui sumoka. Žiūrėk, jeigu aš tau dabar pasakysiu kokį jauną komiką ir tu turėsi pasakyti vieną žodį, kuris tau iš karto ateina į galvą. Gerai?
Bet aš turiu žinot tą komiką. Jo, nes jo. Aš kai kurių open mic'ų... Balbenkovo nesakysiu. Jo, jo, kaip tikras lietuvis tėvas, gali būti, kad ne visus vaikus žino. gali būti, žinai. Aš visada turiu kišenėse saldainių, kad jeigu pasirodys, kad sutiktas vaikas yra mano. Galit nuimtas batukus, labai keistai nuskambėjo dabar. Jo. Gerai, galim pradėti. Antanas Sadauskas. Vienas žodis? Jo, kas pirmą šauną galvo? Entrepreneris. Ką čia reiškia? Entrepreneur. Nu, jis toksai, jisai labai gerai gali vadybinti dalykus. Labai verslus yra. Jo, suktas. Ambrazevičius du žodžių. Ne. Gerai. Aš talentingas komandas. Evaldas Jasaitis. Ateitis. Gerai. Emilis Jokūbas. Iš Panevėžys. Čia kai nenori pasakyti degradas, tai pasakai miestą tada. Ei. Mano žmona iš Panevėžio. Nu, ne iš prie Panevėžio, Velžio. I rest my case, kaip sakom. Nu, gerai, sakyk tu. Gerai. Mantas Patarakas. Stand-uperis klaustukas? Okay, matau, simbolius traukiam į lygti. Gerai, važiuojam. Tu nepasakai, kad negalima. Jo, aš nenoriu, kad smailiukus pradėtum dėti senetų kurmą. Dėdė emodžius kičetinį. Aš grįžtu, ar aš tik greitai... Dedu, supratau, išsiaiškinu. Dažniausiai avokado. Aš tai baklažaną. Čia tipo dar hipsteris iškiai nori būti. Eik tu nachui. Gerai, kad ne auksinis protas, nes aš ką tik sumaišiau baklažanų su avokado. Eik tu. Nes tavo mamos plaukų spalva baklažano, ne? Jeigu dar nėra, tai bus greit. Senis, man atrodo, tau smegenysė, tau tolstas ir atėjęs įnapsės, tau, man atrodo. Čia yra protingiausias įžeidimas, kokį tik esu girdėjęs. Jo, nu čia toksai... Paklažaniniai. Gerai, galim toliau praeiti pro greit, aš noriu paklausti. Airidas Jankus. Molodėts. Mantas Grimalis. Plink. Gerai. Ai, nes jau ten tavęs negalėsiu. Gerai, ne, tu, aš dabar gal šiek tiek nuliūsiu, bet Deividas Vizgirda. Šakiai. Atsimeni, ką sakiau, kai nenori, kai tu sakai. Jo, kai nenori sakyti degradas, tada miestą pasakai. Ačiū, blė. Kristoforas Vaidutis. Rytvanis. Fellow. Gerai. Kol kas didžiausias įžeidimas iš visų, ką pasakė. Gerai. Važiuojam toliau dar. Gerai, Nedas Zimantas. Užtenka. Ne, aš galvoju kažką sakyti apie linksmumą ir jis matau, kaip persistengia būti seksy. Bet čia trys žodžiai. Pažiūrėk, aš ledovus, na. Gerai, tada tik persistengi. Vadinas, aš padarau daug. Žinai, čia gali pozityviai žiūrėti vis. Henry Match. Jis labai jau ilgą laiką buvo, kol kas pertrauką padaręs, aš labai pasilgau jo. Tai ką, Henry? Tai pasilgau ir yra tas žodis. Bet pasilgau ir aš Henry. Paplojam Henry Match. Dabar nuskambėjo. Jis ten ofisą turi. Ne, parodė į dangų ir nuskambėjo, aš mažu, kad jis miręs, nakui, ir... Bet ne, Henriukas daro savo dalykus. Vanilla Kilabi? Neandertiolos. Bet čia šio kūrybos man labiausiai labai įstrigė. Aš įsivaizduoju, tu galvoju apie Arunces personažą, ne? Ne, man Vanilos, aš labai mažai žiūriu lietuviško turinio komedijinio, aš daugiau klausau audio, tai bet Vanilos viską, ką jis išleidžia, aš visus video pažiūriu ir dar pažiūrim su šeima. O jo, Vanilos. Ne, pažiūrim su humoro klubu ir panašiai, nes, nu, nežinau, man labai... Vanilos Patarakas turi geriausią žodį, Vanilos turinių, sako, pikantiškas turinys, žinai. Spice. Nes čia snakinis. Jo, čia labiausiai beisi, koks gali būti pas mus, žinai, tie visi. Mes esam čia snakinis, girdėjai, kas sakė. Mes esam... Nu, aš visada renkuosi čia snakinį. Gerai. Pereit prie norim tavo šeiminio gyvenimo, prie žmonos tavo. Ai, jo, vienas dalykas. Gerai. Iškart pradedam galvoti. Jo, iškart, turi žmoną. Turi žmoną. Ir jūs su Nedu turit bendrą dalyką, kad Nedas to visada aiškina, kaip reikia su panai. Jo. Aš kartais klausiu Nedo patarimų, kaip elgtis su motinu. Tu dabar pasakyk, už ką kokius 3-4 pasinės kartus buvo susipykęs su žmona ir Nedas pasakys, ką reikėjo daryti. Arba duokit kažkokią situaciją, kurį jūs namuose kelią kipišą. Ir aš ją išspręsiu, va taip. Paskutinį kartą susipykom seniai visai. Gali nie kažko liūdno, nes... Trečiadienį. Ne, susipykom, nes jinai grįžo, norėjo papasakot man dalykus ir tiesiog jinai man papasakot dalyką, aš toliau paspaudžiu play Netflix'o. Čia nėra problema. Tada jinai vėl pradeda kalbėti, aš vėl paspaudžiu pauzę, atsisuku. Ir jinai sako, nu tu man netiduodi viso dėmesio ir jinai buvo teisi šitą situaciją, bet kaip tu nedai išspręstum šitą situaciją? Išjungčiau, kitas klausimas. Šiaip jo. Žiūrėk, dabar pasakyk, moralę padėjus į šoną, ar neišsprendžiu problemos?
Taip arba ne. Gerai, žiūrėk, nedai. Taip arba ne. Nedai, visu, taip arba ne. Visų pirma, ką išjungt? Žmona, blečia, akivaizdu. Ne, aš Netflix, aš pasirinkau Netflix. A, va čia tavo klaida reiškiasi, gerai kitas klausimas. Gal čia mūsų klaida. Bet nežinok, bėda yra ta, kad man yra 3-7 metai ir aš nekaupiu prisiminimų, kaip kažkas buvo dėl kažko susipykom. Čia nėra prasmės atsimint tokius dalykus. Yra. Čia yra... Kad yra tu kitą tau... kartą susipyksi, kad tu galėtų primint, už ką tu praeitą kartą susipykti. Ble, dėjau, šiaip tu šitą darai, tu esi kurio pagėžos kuprinė. Šiaip blogiau... pagėžos kuprinė. Aš viską atsimenu. Geras, šiaip, aš atsimenu, kaip antroji klasė, ble, iš manęs klasiokas Justas Markovas. Na, tai šiandien važiavom. Nupius obulį, ble. Negalim tik tai konkrečiais vardais sakyti, bet šiandien važiavom, kuri taip pasako, o, darys, jie mum padarė, tai mes jiem padarysim. Sakau, dėjau, ble, taip negalima daryti, žinai. Jeigu akis užrakė, tai pasaulis liks aklas. Sakyk, jeigu mes vardais negalim sakyti, žmonėm neįdomu dabar. Tai blėt, paskui man pačiam pipint vėl reikės. Nu, tai tada iš vis nacho reikėjo nesakyti. Tai gerai, aš dabar... Ne, šiaip, aš pasakysiu iš karto blogiausias dalykas. Čia tau nedai bus patarimas apie, apie bobas. Apie merginas. Apie merginas. Visų pirma, jeigu kas nors esat mokęsi logikos, niekad negalit su savo antra puse, ypač moterim, ginčytis ir... taikyt loginio argumentavimo klaidų, sakyt, kad jin daro loginio argumentavimo klaidą. Jo, moteris... Pavyzdžiui, jinai, jeigu pasakys kažką, ir tu pasakysi kažką jinai, ir jinai sakys, o kaip tu tik... Tu negalis, ne, Kristina, tu whataboutini, negalima. Šitas ginčas negali toliau eiti, štai. Tai va, tai negalima šitą daryti. Nežinau, būčiau negalima. Tavo žmonas, susirinkčiau daiktus, išvažiuočiau pas mamą, karočiu. Šiaip jinai ir pas mamą dabar. Kūra lyg žinodamas. Tai ką šiandien? Moteris turi dvi silpnybės, man atrodo. Žiūrėk, Pauliu, ar nėra taip? Dvi silpnybės jų. Nu. Jos achujeno turi emocinį intelektą, far ahead negu bitch. Bet jų silpnybė didžiausia yra logika ir žemėlapiai, na. Esi kada, na, žiūrėkit, no offense, blėt, jūs kaip nemoka directionų pasakyt. Aš esu vieną kartą su drauge važiavęs, sakau, laikyk GPS ir nevažiuoja, bus posūkis, bus posūkis. Važiuojam 10 minučių, ai, pravažiavom. Čia yra labai blogai, nes mano žmona skaito žemėlapius ir dar yra Šaulių sąjungoj, kur laksto po miškus. Ir jeigu aš jau nebežinau, kur nait su GPS-u, jinai perima iš manęs. Gali būti, kad tu... Aš... Kiek tu laikos su žmona jau? 11 metų. Gali būti, kad tu 11 metų su vyru. Ach. Ne, su vyru aš 4, su Kriste 11. Ai, tu antrą šeimą. Pradėjai antrą šeimą jau. Aš ne visgi o tėvas. Jis jau trečias, žinau, pradėjęs. Jau trečias. Dabar antrą prieš metus. Tu supranti, kad dabar trečią pradėjo. Ir aš nenustepčiau tavo tėvą pamatyti šeimų maršę, nes jis yra antiek už šeimas, kad jis net 3 sukūrė. Ne, jis nėra. Jeigu nuoširdžiai, neplauk. Dėvis tiesiog per pertrauką verks tolėtę. Aš mes su tėvuku šiaip esam kalbėję apie šitą, kur tipo apie šeimų maršą. Ablaivė? Sakau, tu, jis nebuvo blaivas, aš buvau... Nuo 2003. Nuo 90, jis iki dabar mano gimimą laisto, tai žinai. tai vadinam alkoholizmu. Ačiū. Ir mes kalbėjom, sakau, tipo, kaip tu palaikai ten tipo tuos LGBT idėjimus. Ble, nežinau. Gal, bet sako, bet na, jie eina per tą miestą. Ir aš jam paaiškinau, sako, nu, kai va, pažiūrėjau, 87-ais susikūrė sąjūdis, kai mes norėjom laisvės, sako, tai jie dabar taip pat nori. A, nu, ble, gerai. Ir viskas, yeah. Ir jis, nu, tada, tipo, jam, tipo, zeba. Ok, viskas, mal, gerą darbą padarėm, gerą darbą padarėm. Ai, gerai, tada suprantu. Ir jam, tai jis jaučia ketvirtą su vyru, kur šeima. Žinai, bus liberalas norės būti šitoks. Žinai, nes su moterim ryškiai nepaeina. O kaip tau, pavyzdžiui, nusakyk? Ne, kai yra, ne, čia priminiai, Jim Jeffries yra turėjęs bitą, kur savo turėjau 7 panas, visus mane paliko, anksčiau ir vėliau pradėsiu save kaltinti. Tai mano tėvas taip pat jaučiu galvą. Jo, jis tiesiog mokus iš klaidų, žinai, tiesiog stengias kuo daugiau padaryti. Ne, kažkada išmoks, tai ei. Gerai, ne apie tėvą. Aš norėjau tavęs paklausti. Tu, koks, aš apie panas vis dar tas, žinai, vis tiek, sakoma, pats esu, žinai, žinomas, kaip Kazanova reiškiasi, kaip širdžių edikas, pažiūrėk tai mane, gražuolis, na, nesijuok. Karoč, aš norėjau tavęs paklausti, koks būdavo tavo geimas jaunystėje, atsimeni, pavyzdžiui, kaip tu čiešindavai patelės? Žinok, ne, aš kaip tik, aš galvojau prieš šitą, nes galvojau, nu tikrai jaunimas, žinai, paklausė šito, bet aš nežinau. Tu kartu 10 faktų apie laižymą įsigalėdai pasakyti. Tu jaučiu tiesiog... Ir visus pailiustruot.
Tai jau tiesiog čiešindavo į paną, kur achujanai daug faktų apie piramidės, žinai. Tiesiog trivijo paimdavo. Ne, aš, nu blemba, žinai, aš komikas, profesionalus, aš moku, bet ne visą laiką buvai. Moku kalbėti su žmonėm, tai aš manau, kalbėjimas ir gandai apie nežmoniško dydžio penį tikrai... Bet čia tas padėjo, sekantis, ne? Sekantis klausimas. Žinok, atvirai pasakyt? Yeah. Ne. O tavo BB's rimtai didelis? Pasakyk, kad... Ne, ant bajerio didelis, ne, rimtai, aišku. Kiek centimetrų? Nu, aš galvoju, matuojuosi. Tai aišku, matavai. Dabar, tikrai aš, matavai. Gerai, dabar pažiūrėk turi... man į akis ir pasakyk, kad nesimatavai. Išsižiok. Blia, būtų du metai atgal tą straipsnį gautum senolit. Gal kas turi... Blia, žinok, ir dabar būtų straipsnis tik tai 15 min. Jo, pornhub.com. Gerai, gal kas liniuotę tada turit, nes padarytumėm happening. Ne, davai, aš zvanokais pamatuosiu kaip lietuvius. Gerai, kitur... Gerai, o tu kaip tu čiešini, pavyzdžiui, tas panas? Labus. Gal domina. Ir aš žinau, kad... Aš būčiau paskutinis žmogus bare. Na, tai jis į solėtikį suvažiuoja dėl to. Nu ką, tu kalbi, kokį solėtikį? Su antru trūliu. Seniai, tu skleidi gandus prie manęs prie, paskai kart panas sako, kodėl tu tą solėtikį važiuoji? Sako, ten smirda. Nu, bet aš mačiau, tu šiandien varysi saulėtikį. Aš miniu, kur aš važiuosiu saulėtikį šiandien? Buvo gal tu išvažiavęs, koks tavo pysalas kartu su savo laisvu laiku. Atrodo, tėvui aiškinas, kur buvau. Na. Papūsk. Ne, nepūsk, sorry. Man pažymą parašyta čia, nahui toj mašinoj dainuoja, atrodo, kad jum insultas. Jo, nes jūs, kai su humoro klubu važinėjat, jūs su Bartuševičium keliat, kai dainuojat. Taip. Stop it, get some help. Vis da, Davey perdegė smegenis, dabar tik memais gali komunikuoti, kur jau antroji daly baigė žodžiai, damn, Daniel. Jo, damn, visą laiką. Negali tiesiog du draugai heteroseksualiai sėdėdami mašinai dainuot Natalie Imbruglia Thorne. Blogo, bet yra vienas iš jūsų, kuris labai gražiai dainuoja ir esi tu. Ja. Ir aš nežinau, ar tu suvoki šitą faktą, bet tu kai dainuoji, tu iš šono biškį atrodo kaip daugiavaikė motina. Ne, man tik atrodo. Ne, jei nuošidžiai, tai man patinka, kai... Kad tu taip žiūri, blėdavo. Ne, tu kalbė. Man, jo, tiesiog išjungs tai pat. Aš per toliu. Jei nuošidžiai, tai man... Čia yra vienintelis storis, kai jūs tipo keliat ten daug žinot. Nu, nes dažniausiai aš pasirodė tiesiog būn, kur aš neprasuku ir žiūriu, ką jūs, blėt, toliau dainuosi. Nes jūs ten nes mes pas jūs nuo ten kokių Pink Floydų iki BB, iki Katonskytis, blėt, tolas nebūna. Nėrba Katonskytis niekad. Nu, blė, gal aš ne to storį žiūriu. Gal ne to storį žiūriu tada, gal ten kitas Maybacho buvo, nežinau. Dabar prasme, mes tiek laiko esam humoro klube, kad mum jau net, čia kaip santo, kai mum jau net nebeidomu kalbėtis, mes kažkokį kitą pramogą turim susirks važinėdami ir čia yra mūsų pramoga. Jo, šiaip apie ką po tiek metų kalbėtis mašinai? Ne, šiaip apie daug ką kalbamės. Vakar kalbėjomės apie krepšinį. Apie wow. Apie nedą šiek tiek. A ne? Nemeluok. Sakėm, nakui saulėtikis. Nemeluok. Atsipisti nuo to saulėtikio, normaliai pastovi gyvenamoji vieta, blėt. Šiaip atskirai Vaidotas ir Mantas irgi matė tave saulėtikį važiuojantį. Kurio dieną? Blėt, ką, žinau. Paklausk Visgirdos, jis kurva neskiria kokias dienas, kada... Laimingai laikai neskaičiuoja, žinai. Tai tu turėtum. Ambrazevičius atsikėlė ir pasirinko skausmą. Aš atsikėliau ir pasirinkau smurtą. Tiesiog šipsokis, Deividai, ir dainelę širdį laikyk ir viskas bus gerai. Skambi kaip tvirkinamas. Kūro, negaliu. Jau galvo, be Ambrazevičius ateis bent vienas žmogus apie pedofiliją ir jokausim. Aš ne jokauju. Gerai, Deividai. Net vėl tu ploji, kodėl tu ploji visą? Gerai, Deividai. Šitą paną paploja, kai Deivio tevo išsiskyrė ir kai vaikus pėsą naką. Šiaip tai faina... Šiaip, Deivio, faina, kad 11 pradėjai plikt, nes tada pedofilam nebeįdomas. Kitas vietos želė. Va, bet čia minusas. Jo, Deivis, tu man sakyk. Na, tu plaukuotos rankos. Man Deivis čia kažkuria dieną sako. Man ne ten operaciją padarė, šitur irgi nuskridau. Tu man Deivis kažkuria dieną sakyk. Aš žinau, ką tu nori pasakyti. Laukia rūkam ir man Deivis sako, blė, Zimo, sako, norėčiau, kad ant galvos auk tiek plaukų, kiek šiknoji, na. Nes protau tai panažiai.
kada ta pertrauka? Atsiprašau, Deividai, maldau, neužsidaryk dar visą laidą. Ne, tuoj darysim pertrauką. Gerai, galim paskutinį segmentą. Tada, tu kalbėjai, per Palaškį Našaltą šiandien klausiau jūsų gimtadienis. Jo. Ketvirtas jau beje ar penktas? Penktas, man atrodo. Penki metai. Palaškį Našaltą, 5 metai. Palaškį Našaltą prasidėjo tais pačiais metais, kaip mes su Kristina susitokėm. Tai aš dabar nepamiršiu niekad, kada mes susitokėm. Nu va, du blogi dalykai vienu metu. Labai atsiprašau. Kodėl? Žiūrėk, tau atsiprašau tavo žmonos, nes jūs šauliai esat, tai atleiskit. Tau yra 22 metų. Ir Palaškį Našaltą man jie labai patinka. Tau yra 20 metų, ne? Nachui tu kalbi apie santuką, kaip pergyvenęs ketvirtą nachui. Seni, sulauksi mano metų, suprasi, karoši. Svarbiausia, kad aš jau nebesulauksiu to metų. Aš toks debilas esu. Aš galvoju, kad laikas atgal gali. Santuka yra zaibys, jeigu sutinkamu žmogu. Pasakyk šitą tėčiui. Gal dar ne per vėlų. Per vėlų. Ne, mes tėvą palikčiau. Oficialiai, žinai. Ne, klausiau epizodą. Labai geras Palaškį Našaltą, labai mums patinka, gerimus. Ačiū. Draugai. Aš klausiau, kalbėjau biškį apie tavo rūbus. Tu turi tendenciją mekstinių 10 metų nešiuoti. Ta konkrečiai 9. Apie kurį tu kalbėčiau? Mano follow-upas iš karto. Gerai. Kodėl? Nakui keisti, kas nesugedė. Ta prasme... Mane sutiks pagal rūbą. Aš labai labai nenorėčiau pamatyti tavo apatinių kolekcijas. Tad. Apatinis beje keičiu 3 kart per dieną. Šiki tiek daug įkečiai. Ne, aš iš viso šitą prasme... Tiesiog pampersus nusipirku, let. Ambrazevičius nelaiko šlapimą. Ne, šlapimą dar. Su rūdaja problemų yra. Su rūdamina. Ne, aš tiesiog nakui... Geras drabužis, nešiojasi, nesitrina, tai kam jį... O tai nenorit toks biškį stileivą būt, kad... Ble, nežiūrėk į mane. Tu ta prasme... Jo, suprantu. Tu man siūlai būt stileivą. Supratau problemą, suprantu. Aš nesu ant tiek debilas. Nes jum jauniem dar reik stengtis. Man kas, man pohu jau. Atrodo, kad aš labai nestengiuosi. Mano kiti drabužiai jau bus pagrabiniai. Sutis mane palaidos. O tu nesi dabar ant jo tipo toks senas, kur tu jau ant karsto taupai? Ne, aš visada turiu atsidėti. O kaip tu norėtum būti palaidotas ar turėtum būti kremuotas? Aš norėčiau, kad mane kremuotų, nes man zaibys. Aš nenoriu nieką... Pasakai, lik bandėjau daugą kartą. Man patiko, norėčiau dar. Lik turėtum abonementą kremavimą. Ne, aš esu buvęs krematoriumi ir man ten atsisveikinimas ta ceremonija zaibys. Ir aš nenoriu niekieno vietos užim, nes aš toks žmogus. Ir norėčiau, kad išbarstytų belenku random ir tiesiog, kad ant visų namų Vilniui, kuriuos esu gyvenęs, prikaltų po atminimo lentą. Man tik tiek. Ai, tu paprastas toks. Aš paprastas. Aš tai galvoju, tu sakysi, kad norėtum, kad tavo pelenus išbarstytų per Žalgirio varžybas, kad pydarai paslystų. Čia jo žodžiai ne mano, man Žalgiris zaibys. Bet gerai, Dėnės. Vilnieti, tu jaubanas. Ne. Aš norėčiau, kad būtų... Aš šiaip esu achujienai gerose laidotuvėse dalyvavęs ir tai net ne... Nesu girdėjęs tokio apibūdinimo apie laidotuvės. Okay, Seni, laidotuvės 10. Ne, ratų ne, bet mūsų... Koks? Ne, koks ir gerai tęsk. 2010, koks dar koksas per brankų. Ne, bet žodžiu, buvo mūsų bičiulio komiko Modesto Vaištanaro laidotuvės ir buvo ten jo, man atrodo, urna ir... Mum davė tiesiog kokias 3 valandas prieš išnešant urną. Mes užsirakinom toj patalpoj, kur yra urna, pasileidom muzoną ir tiesiog gėrėm degtinę nachui kaip velniai. Ir tada prisigėrit, Bartuševičius norėjau myžt, tavo į burną primyžo. Tu laikai visą laiką. Tu vis dar... Aš laikiau šitą pusvalandį, kol pataikysiu ant temos. Na, frikų šau, frikų monstrų biuras, kaip sakoma. Gerai, kiek laiko man atrodo reikia pertrauką pasidaryti? Ne, pasidarom pertrauką. Kiem 1 minutę kokiam. Nepataikė, kiem 5, ne viską, žinai, pasirodo. Gerai, gal paskutinį dalyką pakalbam, tau 3-7 apie vaikus. Kada vaikai? Jo. Nežinau. Kada šausi? Noriu turėti. Aišku, noriu. Kada šausi arbūzą? Nu, čia nėra ta tema, apie kurią norėčiau kalbėti dabar, jeigu jau taip pat. Na, bet jau paklausim, tai dabar jau. Nu, tai ble, nebūk. Ne, vaikai, man vaikai yra zaibės. Vaikai yra... Ne, tai tu pas mus atėjai. Jo, aš visada, jeigu mane pakviečia koks nors neįgalių vaikų centras, aš ateinu, tikrai kalbu su jais, kaip, nu... Kažkaip labai keista, kai 2 kart per vakarą pristato. Nežinau, nėra įprasta. Ai, žinai. Gerai, atsiprašau. Jaunimas taip daro, Pauliau, gang.
Jo, jo. Žinai, pažiūrėk. Tu nuskambėjai kaip policininkas po priedangą. Jo, jo. Kaip labai šūdnes undercover cop. Ne, ble, dabar man dainą priminė, kur ne jaunimas daro, ne jaunimas daro gangangų, jaunimas jau taip daro, sveika ir viso gero. Čia yra mano jaunystė. Čia yra mano kūdikystė. Taip, taip. Bet, žinai, aš buvau tas, kur tėvai geriau, aš po stalu klausau tokių dainų. Tai. Aš abejoju, ar tavo tėvai šis kažką kartu darė, kad nors... Da, gėri kartu. Atsiprašau, šit. Žiūrėk, Paulių, žinai, taip, pamiršau vardą iš praeitį. Toks bebiškiai, atrodo su Airidu Jankum, Pauliau. Sens geras mikčius. Tu, aš man įdomu, pavyzdžiui, tu pagauni mūsų kalbėjimo manierą. Supranti, ką mes kartai sakom, jaunimas. Jūsų bazarą. Skrt. Ne, aš... Bet aš prisipažinsiu, aš kartais kai kuriuos memus verčiuosiu su Urban Dictionary. Nes aš noriu neatsilikti, žinai. Noriu neatsilikti. Žinau, kiečiau yra parašyti, tiesiog nesuprantu. Negu kad ne, kiečiau yra BBD, neskaičiau. Įdėjęs Spider-Man. A tu turi tą baimę kažkokį atsilikti? Nuo jaunimo? Nes žiek, Deivis atsilikęs, pohu jam. Aš dėl turi jokiuosi. You saw that coming from yesterday. Ne, aš tiesiog, tai nėra baimė, tai yra tiesiog noro suprast. Nu, nes vis tiek kažkaip, nu, tu, ypač aš, kai mano, kur nėra tiek daug 37 metų žmonių, kurių draugai būtų nuo 2 iki 25. Ei, draugai, galbūt draugai didelis žodis yra. Draugai yra didelis žodis iš mano pusės jum. Ja. Pažįstami. Galima aš tau pasakysiu porą frazių, kurias mes tarp komikų vartojam ir tu pasakysi, ką jos reiškia. Pavedžiuot ryžą. Čia nėra tarp jūsų komikų unikalų, jūs tiesiog kažkas taip sako. Čia yra Arūno Garšos išsireiškimas, kurį mes perėmėm. Tu čia, bičiukas, jūs antrailiai, žinai, ką reiškia ryžą pavedžiot? Tiesiog jokingai nuskambėjo. Tai ko žvengiai? Plepis, da, kiek tau nedaug reikia iki pilnos laimės, tiesiog ryžas. Seniai, tu išgirstum žodį pyderas, pizda jaučiu. Gerai, žiūrėk. Ne, nežinau, neįsivaizduoju. Gerai, nežinai? Kadangi pasakai, kad čia garšvos, tai nėra kažkokių narkotikų kažkoks vartojimas. Ai, ne. Kiek galiu atmesti? Būk open minded, aš tai pasakysiu. Gerai, kuris pasakom? Sakyk tu. Pasmaukyt. Aš būčiau kitaip sakęs, gal gražiau. Padročiant. Išliet sėklą. Pasitenkint, pasimalonint. Na, tik blogėja. Kur tu pasitenkint? Nes aš įsivaizduoju tave. Kaip aš tenkinu save. Bet man daug dalykų šlikščių patinka, bet šitas ne. Žiūrėk, gerai, ką reiškia? Bazaras? Bazaras. What the fuck aš čia, bet... Bazaras yra... Mes nesitariam kartu čia šito. Bazaras turbūt reiškia, nu jo, zaipės, achujana, pizda. Sen, gerai sėdė. Apšiai, ne, tai bazaras reiškia, jo, maldėjo, sutariam. Ne, nu, tai sakau. Ne, matai, tu kažkaip kitaip pasakai vis tiek, blėt, aš nesuprantu. Tu supranti, tau, ta frazė tau nebepriklauso viskas. Dabar kaip žmonės ją vartoja, čia jau... Mes galim užsipatentuoti frazę. Negalit. Okay, per nelik bendriniai. Ką reiškia, ir čia cituoju, irgi Arūno Garšo, vieną lietuvių filosofų galima vadinti at this point. Cituoju, čia jo žodžinė mano, Hujus asalina, tai bėbi čiulpia. Tiesiog lietuviškai. O bibi čiult gali daug dalykų reikšti. Nesisekt. Aš norėčiau, kad vaikus mokintų Arūnas Garšva, kaip reikia kalbėti. Sakom, antroji lyga, rimčiau kažką pakalbėsim. Dabar jau kalbam. Mokam žmogų, kaip hujus asalint. Nemokyk tėvo bibi čiult, aš kaip pasakys. Davidai, mes mokinam frazių, tau nebūtina čiulti. Ai, tai tada galim kalbėti. Gerai, nori kažką rimčiau pakalbėti. Gerai, kokia keisčiausia vieta, kuriais išykis? Apart uošvienės namų, nes tu senas, tai kažkas apie uošvienę turėtum pasakyti. Ne, tai namų, apart uošvienės namų tualeto ar uošvienės namų. Bet aš... Kaip idėjos. Kaip idėja, kaip koncepto, kurią aš priešikau vazoną, kodėl iš principo. Aš nuskambės įdomi, bet aš esu šikęs viename gėlių gatvės bromų. Čia, bet ten netoli, kur Grimalis gyvena, sorry. Tai aš ne, aš esu žmogus, man aš turiu. Kokios aplinkybės buvo? Labai šikt norėjau.
Ai, šiaip kas įdomu, kad man iki namų nuo ten kokios 8 minutės pėsčiom. Galvo, gal tiesiog ozai bės vietą. Gal pačiai. Įeinu gražus, namą, kaip čia erdvu. Ir kartu dar, ir stengias dar šiek ten, žinai. Tu nenori, bet tu stengias. Ir kur aš atsitupiu, blėt, geras kampas šitą. Tas balkonas gerai atrodo. O tokia barokinė architektūra. Bet tu jaučiai iš gėlės turėjo būti, jeigu tau 8 minutės iki namų ir sakai, ne. Reik čia. Aš nenoriu labai gilintis į šitą nešvarų reikalą, bet man kartais reikia pašikt čia ir dabar nachui. Tai aš nebesu savininkas savo laiko tuo metu. Tiesiog man, aš turiu tokį dalyką, man esi reikia... Esi kada nors kulnus apsitaškęs? Čia toks techninis klausimas galbūt labiau. Tikriausiai. Nemalonė situacija. A, kokį jūs keisti? Ką, mes keisti? Nu, Davidai Vizgirda, mes keisti. Aš darau savo gamtinius reikalus namie, viskas man namie keišiausiai. Aš negaliu kitur. Ai, tu iš tų, kur nešikina namie? Aš negaliu, man... Nu, šiaip Davidai atrodo, kaip... Kad o, ką, o ką, jeigu tu išvažiuoji į ekskursiją su klasė į Estiją? Nevažiuot, paskui, tu... Seni, mes iš akių, mes į Estiją važiuodavom. Nu jo, mes ne. Į Mykolaikų Seni, vandens parką. Į Kauno Akropolį, viskas. O ten tulikų yra, jeigu reiktų. Bet aš negaliu, nu ten yra žmonių, išgirs balsų, man pizda bus, nu aš, man trauma visam gyvenime. Blet, visi sėdi ir klausosi, kaip Deividas Vizgirda iš akių pašyksa. Nes matai, aš kai šiukau, aš reikau, aš Deividas! Tai matai, aš įsiduotu labai. Tai Deivi, atrodo, kad jeigu mes būtumėm, jeigu būtumėm prie jūros ir tu pašyktum kopiuose, tu kaip katinas užkastum savo šūdą. Man taip atrodo. O tu ką daryt? Tu, blet, sakai lyg... Tai čia vienintelis pasirinkimas. Pasišalink iš įvykio vietos, ko greičiau. Ne, aš nešikčiau kopui. Man jau, galim kalbėti apie pedofiliją, apie dar kažką, bet apie šikimą. Va, tu ties čia priežiūrį ribą. Šikimą nenamė, blėt, nu vyrai, nu kas jums gyvulys, kad šikt kopose? Yra vis dėl to. Ne, na, aš galėčiau va dabar atsistot, nueiti į tuliką ir nusišikti ir grįžti čia. darom kaip su Bartuževičiu, bet aš nenoriu. Nenoriu, tiesiog. Čia tas vaikiškas, tu gal aš galėsiu salto padaryti, bet nenoriu. Gal kas... Aš turiu draugę, bet Kaune. Jo, mano tėvas Ferrari turi, bet be vairo. Mano tėvas turi Ferrari, bet ne Vilniui. Deivis, tėvo neturi, sorry. Kažkas yra, turi. Nu, turėti turiu, tipo kaip daikt, kaip objekt. Kaip idėja. Kaip konceptą. Jo, kaip konceptą. Nes negimė iš šventos dvasios. O galėjau. Ne, galėjau. Tu labai mėgsti, sakyk. Ne. Tu labai mėgsti, Pauliu, protmušius, ne? Dar vieną duosit, nachui. O nori? Davai. Gerai. Žinai, kas yra antras kvepavimas. Aš tokius durnesnius duosiu tau protmušio klausimus. Čia ta grupė kažkokia? Aš sakyčiau, gal labiau dievaičiai. Bet... kas yra antras kvepavimas? Nu, yra grupė, rašusi du kvepavimas. Jo. Ir ko, žinai, jau bent vieną dainą? Panamera, nežinai, Panameras? Ne, padainuok. Mergaitė iš... Ai, aš chujovai dainuoju, ane? Ai, va čia reik dėl manęs. Ant manęs reik pykt, kad dainuoju. Nešaukite, ponia Pauliau, visų pirma. Bet man tai biškia reakcija kyla, kai šaukia. Šitą terapiją gal pasilik, aš nežinau. Ne, šitą pasiliksiu vakarui. Ja. Ne, aš galvoju, tau duoti kokius durnėsnius. Gerai, pavyzdžiui, yra labai žymi, buvo labai žymus mūšis Lietuvoje čia neseniai. Prieš Remi Raudžį, čia. Kas laimėjo? Kas? Remis ir Audžiai. Remis ar Audžiai Veržin, kas laimėjo? Tai... Nes tauta žino atsakymą. Ai, tai čia kas galiausiai liko su Karolina? Ne, sen. Kas Karolina, laimėjo? Žinai, kas yra? Karolina yra bronza, karoči. Va. Tai Davidas žino tada. Aš tai man... Kas, Karolina, kas bronza yra? Aš noriu pasakyti, kuri čia kamera, mane filmuoja. Man nėra Karolina Miskino bronza. Man jūs esate ne. Labai tobulą. Iš tos dvyko, iš to... Ai, kur rap battle'as buvo tas, kur jie varė? Jo, kuris laimėjo... Blet, žinot, kas pralaimėjo Lietuvą, na? Aš nežinau, kas laimėjo, bet... Gerai, čia buvo 3 question, karočiai. Malonės. Pralaimėjom kaip visuomenė. Man tai Remi, kadangi mes biškis daugiau su Remi ryšiu palaikom, tai man tai Remis laimėjo. Man jis nugalėtas. Man tai Remis šiaip geriausias ir iš visų, karočiai. Labai geras. Tu jauti, kaip mes kalbam ir mums taip nosis ruduoja nuo lindimo iš šikmą. Mums su Remi va vienas dalykas yra, blia, gal žiūrės, mes turėjom su jo kovo 18 dieną bazarą daryt, Kaune. Ir tipo, ir mes tarėmės su jo, iki galo nesusitarėm, ir jis dingo. Ir to kovo 18 atėjo, niekas neįvyko. Ir jis man, blėt, kelinta dabar yra diena. Žiūrėk, 25. 25, tai prieš 3 dienas, kovo 22 man parašo, sveikas, tik dabar iš užsienio grįžau. Ne Lietuvai buvo, sako, byb, žinau. Ai, nes nėra. Sako, gal darom, tai jau viskas, sako, jau nebejau. Jeigu rėmės išskrydės, gali reikšti viską, žinai. Absoliučiai. Gerai, turiu dar vieną klausimą. No. Bet labai rimtas šitas. Gerai. Nu, ta prasme, nu, nežvenk. Gerai.
Gerai. BMW ir Audi. Blema, man kai kurios BMW yra žiauriai gražios, tos tokios su tokio dideliu galu. Aš ten nežinau, kuri ten klasė ar kažkas. Aš teisiu neturiu. Tai... Aš irgi neturiu, bet tu žinai, tu ir žmonos neturi, bet žinai, kurią norėtum pist. Ne. Ne, nu tai aš irgi nevairuoju, bet aš žinau, kas man, kokia mašina man gražiai. Man visos, man aš spalvo mašinos lygin, o ne markiam. Tai turbūt mėlyna. Raudona. Kad psichas išpistų. Kaip ryto spalva, ne? Ai, oi, ne, žalia. Žalia siera, mėlyni kalpaukai, blėt. Pizda, dėjus memais ir dainom šteko, pizda, trompas. Ką tu su raudona mašina? Ne, kaip aš prasišau šitą. Bet čia davai nėra, kad mane nužudys, kol... Jo, dėjus man... Nes, žinai, tu kitiem Žalgirio fanam pochuje. Jo. O turi, tu jau, blėt, labai zaibysiasi. Uuuu. Nu taip. Kaip atsikirši šitą baltaudį? O, gerai. Kus yra šnegalis ir yra baltaudis, šiandien yra rasistiška. Nu, dabar jau kaip pasakėjai, tai jau yra dabar. Nėra. Viskas. O tu, blėt, savo pedofiliją gini ir gini, karaučiai, ir aš čia keistasis. Blėt, man jūsų problemas. Aš neginu. Gerai, kokias tavo problemas yra, Pauliu? Ja. Ką žinau? Tu sakai, problemas mes ištaisysim. Jo. Tingiu dirbt. Nu, tu nedirbi, blėt. Tu susitaupęs tiek pinigų, kad tu galėtum nedirbti. Vis. Aš susitaupęs tiek pinigų, kad mane palaidot galėtum. O tai, aš šito nesuprantu, nachui taupyt ant grabo. Nu, nes tave kiti laidoja. Kad turėtum seniau ceremoniją gražią. O po mirties gi nieko nebūna, tai tu mirti, dėl manęs gali į ežerą mane išmest. Man koks skirtum, tai iš tikrųjų. Tai tu taip, bet tavo močiutė tai taip negalvoja. Aš manau, kad aš jai pasakiau, bet jis užpyko, jį labai tikinti. Ne, nu tai yra, tai žinai, čia, ta prasme, kai laidoji mirus, labiausiai paibat laidotuvės yra mirusiam, iš tikrųjų. Ja. Bet tas miręs būna sugalva, kaip jį reiktų palaidot ir tada nusprendžiš. Aš žinai, ką sugalvau, žinai, ką galim su tavo kūnu padaryt, galim labirui ant slenkščio. Atiduot mokslui. Ne, padėt labirui ant slenkščio, kad duris neužsitrenktų. Tai žiema šalta bus. Nedaug ko skirsis nuo... Ką dabar ten darai? Gali būt, kai mane kaip, blėt, iškamša gali būt naudot per užgavį. Kas tave? Parodik, kokia būtum poza iškamša. Kas tave, Davidai, kimš visų pirma? Tai aš jau prikimštas. Tai tiesiog per užgavį, nes mane ten padėksit, blėt, ir viskas. Blėt, jo, mane, kai mirsiu, mane kaip morė sudeginkit. Ja. Lašininis prieš kanapinį, va. Zima mane tiesiog kaip boksas. Bet ironiška, kad tu tuo pačiu metu esi ir lašininis, ir kanapinis. Biški, raustai tokie prasideda. O, Deivido Vizgirdos raustas. Čia bazaras, nu, na, čia. Mes realiai viską, ką darom. Nebūtų manęs, nebūtų kur. Bet tai tu, Deivido, irgi nebuvai tada alfa mokyklai. Aš? Ne, blėt, buvau. Sentas, manęs kaip yra du žmonės iš mokyklos, dvi panas iš mokyklos. Čia? Šiandien mačiau. Jo. Mačiau tą pirmą eilę. Kalbėkit. Blondinka. Ir dar vieną blondinką galiosi. Tu, blėt, kiek šitų blondinkų? Dvi. My bad, tai dvi. Sen, man viens plus vienas jau klausimėlis, kaip sako, man, žinai. Tai aš tau parodysiu. Kalbėk, Deivis, parodysiu, kaip tu atrodai, kam rašė. Jo, aš, ne, visai, žinok. Jisai buvo ledovas. Būdavo. Jisai buvo ledovas, dabar jisai puspilkis. Pajudėdavau. Aš to taip. Aš net klausau net tavęs. Čia tas pats žmogus. Ai, jo, aš mačiau šitą fotkį. Čia kas nematėt, o tai Deividas atrodė. Pizda. Tai gerai. Deividai, kas nutiko? Žinai, kas yra, Deivi, aš tavo matematiniais terminais, žinai, kas yra mažėjanti aritmetinė progresija? Kuris vis mažiau dasideda skaičių sekoja, ne? Ne, kuris mažėja. Per daug skiemenų, man, blėt, man. Aš nesupratau, ką čia reiškia. Tiesa, ar į tave pamečiau, ne? Ties mažėjančiam tu mane pametėjai viskas, tu pradėjai kalbėti. Gerai. Nu, tai paaiškinkit. Tiesiog tu plinki, bairis, tame buvo, kad mažėja plaukų. Jo, nežinau. Ne. Gerai. Nežinau. Ačiū. Šiaip aš su juo. Okay. Aš jau pritvarkiu. Gerai, kad tu komikas ir šovi kažką irgi, bet žinai, kas yra, šitą pasakė plikas bičus. Tai... bet... Ne, aš girdėjau pirmą kartą. Ai, aš kokį ten. Ai. Neikse, dar geriau tada. Tai aš jūsų bendruomenę dabar jaučiausi priimtas. Ačiū labai. Apsauga gali išvesti. Nėra apsaugos. Gudas yra apsauga. Bet jie nežino to. Nu, sen, jie išjungt, blėt, jam alaus biškį, pilk viskas, jis įsijungs, blėt. Blė, jo, parduotų sielų žalų, Gudas. Tai kas, kada pasinį kartą normaliai prigėras buvai?
Nu jau taip, kad, nu... Gruodį? Gruodžio 21. Kai rytas laimė prieš Tenerife jaučia. O tu geri kitom progom apart krepšinę? Ne. Iš tikrųjų, labai mažai. Per kūčias kokias? Per kūčias? Per kūčias alkoholis? Ką? Kurva? Mes ne iš to paties regiono. Kaip galima gert per kūčias? Aš senelį pagerinti turiu. Nu, čia tas mus ir skiria, aš neturiu ne vieno senelio. Ne, bet ne. Aš nesu entuziastas. Atrodo dabar mamai teisinės. Nemėg man. Ne, aš esu... Išeitum gerai. Praėjo. Gerai, koks turėtų būti scenarijus, kad tu parašytum, mums nesakytum, taip pisam jo apima šiandien. Joks. Turėtų kažkoks būti. Pisam jo apima šiandien. Vat kad jau pradėjusius kalbėjimo manierą yra. Kad jums parašyčiau, kad aš jums parašyčiau, aš jūs pakvieščiau į miestą. Jo. Bet. Gerai, ne, tiesiog, kad tu gerai, gan būt ne su man, bet kažkam rašyt, varom jo apie man. Jeigu visi žmonės išmirtų, žmonės Ambrazevičius, jie geriau su lapė gertų, negu su mumis. Žai. Aš gerčiau su lapė. Ne, aš net neįs... Žinok, aš... Kad aš piščiau jo opiumą? Aš ne, aš gerčiau... Ne, aš sakyčiau... Aš sakyčiau pisam į Soho, nes Soho šiaip zaibiausias klubas yra Vilniuje. O kas ten vyksta? Ten yra gėjų klubas ir ten yra labai zaibis atmosfera. O tai bobų yra? Taip. Taip. O, ne, klausiu, toliau mes neklausiu. Norėjau paklausti tos, kurios manęs norėtų, bet net heteroseksualų barelė yra tokio. Tai na, kam čia man... Ne, tiesiog... Ne. Eik, ką tu piši? Nežinau, tu dėmesio susilauktum ir gėjų barė, žinau. Pisam į Soho šiandien. Galim pist. Ne, žinai, dalykas yra... After Soho šiandien. Dalykas yra toks, kad... Kodėl tu ploji? Ne, čia geras. Dalykas toks yra, kad labai tie žmonės, kurie labai yra prieš gėjus, jie dažnai sako, oi, čia vat, gėjai, čia pis, man ne pis. Ne pis, šiaip gal žmonės turi standartus. Prasme, jeigu tavęs moterys nenori pist, kodėl kita pusė pasaulio man norėtų permėdoti? Va čia ir yra su homofobijas, kad jiem atrodo, kad kiekvienas vyras kiekvieną kitą vyrą išpistų. Nu ne, taip nesidaro. Tipo. Aš jūsų ne vieno nepiščiau. Oi, aš į save žiūriu, aš tą patį, tipo... Bet sakau, jeigu dėl to Ukraina laimėtų... Arba... Tai vadinas pistum. Aš ne tai, kad piščiau jūs, aš... Mylėtumės. Aš mylėčiau susimės. Gerai. Aš jums vakarienę padaryčiau. O, gerai. Aš negaminu valgyti, aš užsakyčiau vakarienę. O už 5 eurų? Aš ką tai sakiau, kad aš jums blėtų už dyką. Ne, tai jie Ukrainos pergalė, tai aš dabar mažinu stavkę. Seni tavo... Iškart iki 5 eurų. Jo, kur labai yra disonansas. Čia yra Ukrainos pergalė ir čia, blėt, yra 5 eurų. Derybų menas, seni. Blėt, kaip tu nei derybų, nei menų, tu kurva nesusijęs. Ką ten darot? Ne, prikojant, plaukit, jei nori pasplaukit. Oi... Dėvi, jeigu tavo Dėvi gyvenimas būtų knyga, koks pavadinimas būtų? Mažasis princas. O tavo, Pauliu? Ne, mano grybų karas būtų. Didysis Gatsbis. Tas tipo... Tavo būtų Silvarūrum. Silvarerum gal? A jo, su... Va taip, pidarastė, na. Tu tikrai galvoji, kad aš būčiau sugebėjęs padaryti pavadinime klaidą šitos knygos, kurią aš keturis visus skaičiau dalis. Ai, aš irgi... buvo išbandymas, ane, kur pažiūrėjau. Bet jeigu suklyšiu, aš irgi taip sakyčiau, tai gali būti, kad tikrai prisigavai. Ne, čia toks kaip ir bairis buvo, Silva Rūrum, tipo Rūra, nu... Sen. Dabar aš laukiu, kad tas bičiukas pasis ne koks senis. Jo, tas bičiukas tiesiog su to X-faktoriaus X susėdė, tiesiog jis spaudinėjo. Blet, Mikutavičius gal koks jis, tiesiog. Galbūt. Ego iš Ratatui. Per daug. Ir per, na, kraštai. Ne, jo, tu pavėlai. Ne, čia jau užsikurs, jau čia būtų užsikurs. Trečias žmogus, kuris ateina į high five'ą. Tu nesi ten laukiam. Trečias žmogus į Eiffelį. Na, gerai, čia jau kitas buvo. Gerai, pala. Jeigu tavo gyvenimas būtų daina, koks pavadinimas būtų? Aš miręs. O tavo daina? O man pohoj, aš miręs. Ne, nežinau. Gaudom kaifą. Ne, nežinau. Gerai. Čia rimta dabar pasakyti? Jo. O tavo?
Sad boy, kaifuok. Tu, blėt, nedai, tu pasakėti. Kaifuok, apie nieką negalvok, nu tai kontekstu. Man būtų, nežinau, aš nusikirpsiu trumpai plaukus. Be plano. Labai geras, labai geras. Aš nežinau, Deividai, kur tu kerpiesi, bet tu, blėt, permoki. dabar nesakysiu, kur kerpuosi. Aš žinau, kur tu kerpiesi. Storius matai. Nenoriu supisnėti Red Light Barberių. Tai nieko aš ir niekur nemoku, tai nesakyk geriau. Ne, nepadaryk ant repos. Aš ką tik pasakiau apie jų pavadinimą. Mes užpypinsim, kad jie nepyktų paskui. Red Light Barberių? Ei, aš galiu užpypinti vėl, žinai. Kuri kamera? Visos. Aš galiu uždėti juodą kvadratą. Neuždėsi tokio mano pirmas komentaras po bazaro Red Light Barberis ir visi užlaikins ir visi viršuitės. Mes užblokuosim tave. Neužblokuosi YouTube, neužblokuosi. Padarysim, kad parašysim ponui YouTube, kad užblokuotų tave. Džonui YouTube. Džonui YouTube, jo. O jūs žaidžiat, jūs kaip važinėjat su humoro klubu, jūs žaidžiat šachmatais su Vartuška, ne? Ne, žaidžia Vaidotas ir Mantas, aš nežaidžiu, aš nemoku. Tu nemoki šachmatai žaidžiu? Aš moku, bet aš nežaidžiu. Toks intelektualas. Tu man kartu atrodai protingas, bet su šachmatais tai reikia pasiėmės. Oi, atrodo, tai darai. Su žirgu, kurva, L raides piešiu. Jo, atrodo, kad jis savo prie lietos, sakai, kaip tas žirgas kurva eina. Ne, aš tiesiog, aš kažkada vaikystėje mokiausi šachmatų, bet niekad neprilipo ir tiesiog nebuvo. O šakiuose pas jis jau būdavo šaiškių būrelis. Eidavai? Ne, neidavau. Ne. Aš tik noriu pasakyti, kad Deivis labai mielai vedino save. Man karšta, blemba. Jum ne? Ne. Kaip sakai? Stengiuos. Čia žinai, kaip sakai, kurva kaip liūna, neliūdėk. Yeah. Ai, jo, ai, gerai. Blesenį pavargis, pailsėk. Aš nežinau, kad aš galiu įsijungti vėdinimo režimą. Jo, kaip mašina, nusimės temperatūrą. Žinau, į kurią pusę sukti. Gal Krista galėna čia kažkaip tą temperatūrą numažint. Gerai, sin. Ok, važiuojam toliau. Jeigu tavo gyvenimas būtų serialas, koks būtų. Tavaršiu. Klausiam. Prokurorai. Muhtaras sugrįžimas. Nežinau. Kobra 11 tik be mašinų. Nes mano draugelis turkas. Samira draugelį turi. Koks tavo būtų, Deivi? Ką žinau, blėt, užklausiai čia dabar tokį klausimą. Dar nusklausiai. Žinai, kas tu galėtum būti, blėt, babaužiukas. Jo, tai vėl man tas apie mane, ten mano biografija. Ne, aš nežinau, tokius klausimus reikėjo man atsiųsti iš anksto, kad aš kruopščiai sugalvočiau, bet atrodytų, kad aš improvizuoju. Jo, kur toks pagalvoja, o gal moterys meluoja gen. Robertį. Būtų užtegę pasakyti, nereikėjo išdainuoti šito, žinai. Ir gerai uždainavau. Tavo jaučiu, Dėjau, žinai, koks būtų sex education, ne? Prie ko čia tai seks dabar pas mane? Gerai. Nes kodėl education tai negalėtų. Kodėl tu visą laiką, bet aš nesuprantu, kodėl tu visą laiką apsimėtinėjai, kad tau neina su panom, bet tau eina su panom. Ne. Tau eina su panom. Na, nemeluok. Čia irgi yra poza, čia irgi yra poza. Kaip aiškinti visiems, kad tavo bibis didelis. Nėra didelis, senio. Tavo nėra. Jeigu mano čia didelis, tai man jūsų visų gaila. Tada aš neįsivaizduoju. O kaip tu reaguotumai, aš klausiau dabar paprašę ir sakė, Airidas gavo komplimentą keistą, kurio niekad negalė pamiršti. Kaip tu reaguotumai, jeigu tavo mergina sakytų, politinio akto, tavo bibis didesnis nei vidutinis? Kurok, statistinį tokį, žinai. Nežinau, susikyčiau, blečiau, tai naujieną. Čia naujieną, man. Neklaustumo, koks vidutinis šiaip yra. Šiaip įdomu. Tai aš tai žinau, koks vidutinis. Koks? Viso pasaulio ar Lietuvos? Lietuvos. Dešimtas iPhone'as. O viso pasaulio? Pasaulio ten 12.3 ar kažkas toks. Tu durnas? Nu jo, nes aziečių labai mažai ir jų daug yra ir jie muša vidurkį. Iš kur tu žinai? Ir jie muša vidurkį. Nu tai aš skaičiau, man įdomu, kokį... Skaitai ir žiūrėjai tik tokį. Man įdomu, kokį kolumbiečių bibėjų. Nu tikrai, nuoširdžiai man įdomu pasižiūrėti. Taigi tiesiog įves Kolumbiją, Pornhubė. Nu, bet aš noriu dar ir išsimokslinti, o ne tik pamatyti vizualiai. Aš noriu dar ir skaičių žinot. Ne? Ai, gerai, nu gerai, prašau. Vat ką tu nuširdžiai šitą informaciją, ką tu su jie padarysi?
Protmušį gal prireiks. Aš žiūrėk, apie kiekvieną tai, faktą. O kaip tu, pavyzdžiui, natūraliai į pokalbį įvedi šitą temą? Nes nėra, kad tu susėti su draugais dabar... pavalgyti ir savo apie bybius vieną. Ble, dabar gal antras kartas tik įvedžiau šitą. O kiks pirmas buvo? Ble, tie... Su mamos skambinai, žinai. Ir ką papasakosiu? Kažką laužiam plotkelę. Ir tu tai pažiūri, kama plotkelė ilgis, šiaip... Žiūriu, ten Jėzaus bybys, biškai mato skalą apie bybį vieną. Apie Jėzaus bybį, ane? Aš netikintis, nežinau. Tai vis tiek negalima negerbti religijos. Netikintis ar nepasitikinti. Abu. Tu vis tiek negali negerbti religijos kitų. Jeigu netikintis. Tu manęs negerbi, tai aš negerbiu religijos, aš tu taip atsilygiu. Nu, nebučiuok. Aš kažtaip džiaugiuosi, kad mes ne ant vienos sofos trys visi. Galim. Ateisiu pas tave, žinai. Kodėl tai skamba kaip grasinimą? Čia pažadus. Ne, man tai čia kaip labai geras lytinis sekso aktas skamba. Ateisiu pas tave. Tai kodėl mes taip visą laiką nušlikštėjom? Nu ką aš išlykštu, paskiau lytinius aktas, kur tu čia išlykštu? Čia yra du kūnai susivėję ir jie tampa bendrys. Iš kur tu žinai? Bendrys, nu... Karai, per kūčias plotkelės, pasakojo. Matė dokumentikui, kaip susilyja kūnai. Ja. Aš klausydavau Ingos Valinskienės, ten tipo, žinai, apie gyvūnus ir ten kaip gyvūnų kūnai lyga. Tu da, kur va, kaip ušauvlėt, monstrų biuras. Nebrisiu į šitą gal. Kokį tu keščiausią dalyką esi pagalvojęs? Dabar? Apie bybį. Dabar tai, ble, gal reikėjo sakyti, kad ser. Ne, aš ne. Ne, aš... Kodėl aš turiu atsiminti visą savo mintis gyvenimą? Aš nu, nes tu toks žmogus. Ne, aš jeigu, tu, kai, aš jeigu buvo, gerai, aš užsirašau. Kai aš buvau pas pralaužkį vieną šaltą, mes kalbėjom, sakėm, kad tu atsimeni 2016 metų Šilutės pasirodymus ir tu į komentarą parašyji 2016 Šilutės. Aš neatsimenu, aš tiesiog turiu dokumentus. Aš greit o kam ves tokius dokumentus? Kad žinotum, ar tobulė, ar progresuoja, ar uždirbi daugiau, žiūrėt, kiek, kokią turi auditoriją ten. Čia, blėt, yra, tu supranti, kad komedijos vadyba yra fucking verslas. Tai va, dabar žiūrėk, dabar grįšiu prie savo bybių Kolumbijų. Tai Kolumbijos irgi žiūri, ir jie progresuoja, blėt, ir jie ten daro kažką didėja. Mano beje, barzdas kutys kolumbietis, labai zaibės. Pagirk, sakyk, nice. Aš dabar supratau, man atrodo, vieną dalyką. Tu per kitokius pasikalbėjimus jis sakys, kada tu nekaltybę praradai? Anksti. 17? 16? 17? Tau dabar tram 7. Man dvatskis. Aš buvau tėvo kiaušas, kai tau bybį čiulpė. Pagalvoji šitą mintį? Fact of the day. Eik, cena, tu jau mylėjai. Tu galėtum būti mano tėvo. Ne, žinai o ką. O čia yra keistas riktas. Tu galėtum būti Freudis. Mano tėvo, aš galėčiau būti tavo tėveliu, na. Tu neuždirbi tiek, kiek mano poreikiai. Oi, ne. Bet aš veržlus ir turiu daug... Visą reakciją kažką norėjau. Labai atsiprašau šitą. Young and dumb and full of cum. Ble, tarp jūsų dabar kažką iškrypęs senis. Seksualinį įtampą tarp jūsų didėjo. Bet, bet ne, tai tu kaip savo amžiai labai subrendęs. Ble, tu irgi neblogas. Aš jau tiesiog grūminu, ne? Seni, man tram procentų bibys dabar stovi nustoktų. Ble, aš vidury Eifelio nebūsiu, baikit, ble. Ne jau. Nes brangui prancūzėjau. Kuro, kokie mes degradai, man taip patinka. Kokie jūs degradai. Sėdi biškas 20 mečių, ką jį pasipysi. Aš tai įsivaizduoju. Aš nesiūliau. O norėtum? jeigu Ukraina laimėtų. Slavu Ukrainai. Bet aš įsivaizduoju, kad jūs maždaug, kai važiuojate į turą irgi, kur Bartuševičius irgi apie bybius kažką ištraukia statistikų. Aš įsivaizduoju, jūs panašiai kalbate. Mes labai mažai, žinok, mes kaip trys vyrai, mes labai mažai apie bybius kalbam. Tai kas jūs gėjai? Mes kalbam apie paskolas, apie politiką. Apie politiką dar dabar buvo, čia visi svedos rinkimai įdomu, bet... Aš ką balsavai? Žinau, kad negalima klausyti, bet paklausiu. Aš galiu, aš balsau pirmam, turiu už Raskevičio, antram už Benkunską. Ir čia yra protingas, tu jaučiu, žinai, kad Benkunskas tikrai išeis, ne, ir balsai už Raskevičių. Ne, aš kaip tik, aš galvoju, mano buvo dalykas, blemba,
O jeigu aš balsuosiu už Raskevičių ir tada pritrūks balsų Benkunskui, bet pagal, einako, jeigu tu balsuosi širdim, kažką tikrai nori, tu niekad neprapisi. Ne, man tai kaip tik atrodo, kad čia tokia į politiką iš kartą išsigrapis. Jo, jo, grinai po bibių į politiką. Log, aš tai kaip tik maniau, kad Benkunskas tikrai išeis į antrą turą. Ir tipo, reikėtų už... nu, aš tai dar šakiuose balsuvau, taip. Ne tau išėjau. Kurva, free rideris. Tu kurva vaikšto į gatvę, už kurias mokesčių nemokė. Nu. Dėvi, nes aš moku mokesčius, bet jo, šakiam. Tai neprisipažin garsiai dabar, kad dar nedeklaravęs pajamų. Aš deklaravau, aš tau dar sakiau praeitą dieną, dar kiek sumokėjau, aš tau sakiau, skait, oi, man irgi reikėtų. Tu nesakai garsiai dabar, nes pipi. Aš nesakysiu, kiek sumokėjau, bet tu sakai, oi, man irgi reikėtų, nes aš tai nemoku. Tu va taip pasakėjai, žodis į žodį. Aš jau susimokėjau dabar, kai bus išėjęs, kai bus išėjęs, jau bus susimokėjęs podcast. Gerai, sėkmės tada. Kur pitarastas, blėdum, man reiksiu banus mokesčius deklaruoti per tave. Aš tikiuosi, kad žiūri kažkas iš vaimaimus. Bet čia... ir dabar jie turėjo valandą klausytis apie bibis. Va, va. Turim, davai. Va. Siunčiam pas Zimantus ekipažo. FNTT klauso tokie. Gerim. Yra. Čia yra ta viešųjų šaltinių žvalgyba, žinai, osintas. Bet prie to pačiu mane apie pedofilį pričiuptų jau. Ne, jie praleidžia už jį. Bet čia yra tas baris, kad VMI žiūri, pavyzdžiui, visokių influencerių storius ir primeta, kiek maždaug galėdėjo gaut babkių ir tada primetinėja, ar tiek deklaravo pinigų. Okay. Ir tada biškį pradeda pakrušinėti. Nu, mūsų jaučiu už pasirodymus šiandieną niekas nežiūrės. Nu, ne, jūsų tai nežiūrės niekas. Keisime, mes tos gaunam. Taip. Tom Braškė, ai, blės, labai šokinėjų ranom temų nuo bibių prie. Tu mėgsi labai skaityti, ne? Jo, labai ranom. Jo, jo. Ne, čia vėliau susiriš apie bibius vėl, čia vis toks, bet... Gerai. Ką skaitai dabar? Blėt, biškį fulmoja vėl. Dabar skaitau, blėt, pabaigiau ką tik kolekcionierių Folso, dabar skaitau Fridtjofo Nanseno atsiminimus, kaip jisai varė į Šiaurės ašigalį, va, nes buvom Norvegijoje ir man labai patinka Šiaurės ašigalis ir kai šalta ir mes varysim, turim tikslą išsikėlėm su žmona, per 5 metus nuvaryti į Antarktidą. Gerai, grįžtam prie bibių. ir Antarktidą aš bibit norėsiu išsitraukti. Nu. Va, ir susirišu. Va. O ką tu veik, ką Antarktidą veik? O nebijai, kad prie Šols. Ką Antarktidai? Ką aš žinau, patusint kažką išgerti? O tai nėra klubo Antarktidai. Yra Antarktidai opimus. Nėra. Va, idėja, prašau. Ne, tiesiog tu ten išvis... Kažką su Valinsku susirašyk. Tu priplauki su laivu ir išlipi ten ant vienos salos, bet nu šiaip tai tiesiog, nu čia yra fucking kosmosas. Bet ten tik ledas, ane? Kaip Zimantas. Nes ledovas, tipo... Eik tu nachu, tu rimtai. Eik tu nachu. Tau reikėjo tokį, ne. Tau tokį liupą užmetė, kad tau net nedėtų, tau prilies nachu reikėjo. Ir vis tiek nesugebėjai. Ir vis... Aš apsipatenkinę sėdžiu, man užteko, vaikit. Aš laimingas jau. Gerai. Kur dar norėtum nukeliauti? Svalbardą. Čia Lenkijai? Svalbardas yra Norvegijos labai šiaurinė sala. Aš irgi. Tikrinau, ar tu klausai. Ne, aš supratau, kad aš turiu labai keistą dalyką, pavyzdžiui, manęs žiauriai netraukia visa ten ta Pietryčių Azija, visokie Baliai, Hujeliai, Tailandai, Vietnamai ir panašiai, bet aš noriu varyti ten, kur yra šalta. Ir man labai patinka. Pas mane į hatą atvarysiu. Nes Deivis per šildymo sezoną. Jo, komunalų nemoka 2 mėnesius pizdavio. Tai kos gatvėje, nesakysiu. Bet tu turi įstaviškės. Galiu aš pasakyti. Nesakyk. Nu, pokušį pasakyk, man tai koks skirtų. Sakyk. Ir bičius, pasakyk. Jis sėdi ir krumplius masažuoja, pasakyk. Tai kos gatvėje 259 atvaryk, jeigu nori, nežinau. 259, gerai. Blė, Deivis, tu turi keistų dalykų, jis stovi prie bankomato stovi, ištraukia kortelę, atsisuka į mane ir pasakė kodą tiesiog savo. 8046. Nu, ir tai nieks nenapistos man. Blė, ten mano striki yra, kurva. Ir dar bičiukis, o... nieko, jeigu čia pasidėsiu, jis nieko sako. O kokia tokia šviesia, ne? Jo, balta. Tenai kažkur, ne? Jo. Ai, čia nereikėjo man sakyti. Dabar jau viskas. 8-0-2-4-6. Ne, 8-0-4-6. Jau kas pirmą kartą išgirdo. Ne toks tas kodas, baikit. Ne, bandykit. Bet tu žinai, kad pabandys dabar tikrai. Bet aš jeigu jaučiu, paimčiau tavo kortelę, įkiščiau, suvesčiau PIN kodą, aš tiesiog susiraščiau tavo kortelės numerį ir pervesčiau pinigų. Jo. Matai, kas yra, Svetbanke nelaikau pinigų, aš pisariu laikau pinigus. Tai ei, čia man nieko. Turiu paną, bet kaunę.
Esu šitų sakė visada, kad mano, aš dviratį turiu, bet kaime. Ir jis būdavo kaime, bet aš nemokėdavau važiuoti juo. O tu moki dabar dviračių? Nu, tai mane, kai man buvo 13, mane išmokino. 13? Nu, ne, aš 7, iš 6 į 7 klasę vasarą buvau išmokino mane važiuoti. Aš batų patikį dabar... Nes kitai būtų neperkėlęs. Ne, draugai išmokino, nes neturėjau su komentus ir vagi žaisti. Aš iki dabar batų, pažiūrėjau, normalius ir išnemoku. Aš nemoku labai lengvų dalykų, man va šitas yra. Sunkių irgi nemoku. Ko dar nemoku? Sunkių dalykų nemoku. Jo, nėra, tu, kad... tiesiog, tu, Davidai, tu tiesiog nemoki dalykų? Na taip, kaip konceptas. Kaip... Jeigu paimtume dalyką, tu nemokėtum jo, ne? Ne. Gerai, pažiūrėjau, ką moki? Plaukt moku. Bet aš nenoriu prisipa... Aš pasakysiu, kad aš moki... istoriją moku, bet tu pradėsi klausinėti ir aš nieko nežinau. Kada durbės mūšis? Vėl per ilgą pauzę, va? Žinau, žinau, 1.6.0, ką žinau. Ar žinotum, jeigu nebūtum perskaitęs? Na, aš neskaičiau, dabar, kaip aš tau dabar perskaitysiu? Bet prieš tai skaitai. Nu, tai prieš tai skaitai. Ne, matai, kas yra, aš googlinau, aš tipo, kiek atsiminiau mūšių, užsirašiau, bet dar pasigooglinau, kad, nes jeigu tu mane, tipo, aš paklausiu klausimą ir tu mane, blėt, suvartysi, tai... O kada vyko Perono mūšis? Perono mūšis? Ai, čia praeitis metais, praeitis metais, ane, čia kažkada buvo. Aš dar negyvenau Vilniui, tai... Žinot, kas yra Perono mūšis, pablokit, kas žinot. Čia yra, kur, čia prie Perono tiesiog mėtė kėdės žmonėmi galvos. Aš gal net vadinčiau, jis geriau skambėtų mūšis prie Perono. Jo. Nes Perono mūšis atrodo, kad dėl Perono, bet ne, ten tiesiog mūšis prie Perono. Perono mūšis skamba, kaip tiesiog gėrė bokštų žmonės ir varžėsi, kuris laimės. Perono mūšis skamba, kaip kažkas iš Argentinos. Ai, bet čia per gilus šitas biškis. Sen tu per protingai kalbėjai. Nes buvo... Kaip kolumbiečių bybys, va taip tiesiog reikėjau pasakyti. Viskas ir palik su tuo tiesiog. Ir neapsikraut. O beje, mes taip ir ne... O šiaip dideli kolumbiečių? Jo, Bolivijos ir kolumbiečių didžiausiai, man atrodo. O tai ne Ekvadorio didžiausiai? Nu, gal jau aplinkė dabar. Taigi ten šalia. 2022 metų statistikos nežiūrėjau. Tai... Aš ten 20 tik žiūrėjau. O tu žiūri, ta prasme, tu paimi 21 ir 22 žiūri, kas pakilo, kas nusileido. Nu, tai taip, nes man čia verslas. Kaip vieno top 40. Kaip čia, kaip kovi, čia verslas yra, tu žiūri, tobulėja, netobulėja. Kiek tu, blėt, kaip durnam žmogui, aiškint, jop, taip. Gerai, kokia tau nauda iš to, kokio dydžio yra Ekvadoro bibėjai? Galvoju operaciją, varyti į Ekvadorą. Tai spėsi iš Turkijos sulakstyti. Nevarysi šitą Turkiją. Geriau bibėjus toks, ne, bet... O gal ne. Kas geriau, Dave? Didelis bibys ar plaukai? Plaukai, tikrai plaukai. Matosi, ką pasirinkai? Nieko. Ne. Aš per praeitą podcastą sakiau, vienintelis geras dalykas, kurio žiaugiuosi su išvaizdu, tai yra nusyti. Nu, nes tokia faina, bet mėla. Ne. O tau padeda nusitę gyvenį, kur panas pamato jo opimį, būna toks nosis. Ne, nepadeda, bet tai žiūrėjau. Ai, ir akis gražios, man patinka rudus akis. Tai mano rudus. Tu akis gražios, bet ausis labai supisa viską. Jo, pas mane atlėpusios biškio ausis. Ne atlėpusios, jos tiesiog pailgos, jos tokį, va tokį. O tai tau, ne, tai tau gulščios jos, ne pailgos, blėt. Man pohoj, aš žmoną turiu. Man pohoj, aš nedą turiu. Bet nedą, tai aš pysiu. Oi! Aš... Jeigu tai Ukrainai patinka. Ja. Gerai, pasipisam pervedu 5 eurų, bliujelų. Tinka toks pasiūlymas? Ne, jūs pasipiskite ir dar vieno bairaktaro surinks nedas. Vienas. Da, o čia, pala, vienas nėra, kad daug kainuoja jisai. Nu, daug, ten 9 milijonai. Beveik atspėjau. Žiūrėjau, aš šiemet nebuvo kol kas dar stand-up for Ukraine, ane? Aha. Kokia, pavyzdžiui, galvoju, jeigu dabar įfinam, kokią alternatyvą galėtume padaryti evento, kur mes surinktumėm labai daug pinigų. Striptizo. Bet čia aš nejaukauju rimtai. Striptizo naktis, kur tipo panos šolka ir biršiai. Blei, tikrai manau, kad... Tai Lietuvos gražiųjų komikų nogų arba pusnogių kalendorius. Tai manęs... Seniai, tai čia Lietuvoje... Ne, mūsų ne vienas nebūtų. Čia Lietuvoje yra du komikai, jaučiu gražus. Jankevičius. Na. Pizda. Gerai, kas tau gražiausias komikas? Be Davido Vizgirdos. Ne, gerai, ne, kas gražiausias komikas? Nesijaudink, nebūtų. Žinau. Grimalis, jeigu su plaukais būtų atsakymas. Negali rinktis variacijų. Negalima negali. Hipotetinių. Tai žinau, ir aš po dachuje operacijų ohujeniausias būčiau gal, bet netame. Jo, tai Davis, jeigu atrodo kaip Jankevičius, nu tai negali taip sakyti. Gerai. Mano, jeigu būtų tik tai blauzdos, žinai.
Blešiai, didelios blauzos turi tėvuk. Tėvai. Ką čia turi iš to trajus? Burger. Ai, čia ne burgeris, čia kiaušinis, sorry. Okay. Man sunku džinsus nusismaukti. Gerai, o galim pagalvoti, o kas būtų rimtai gražių komikų kalendorių? Nu tai... Tai Grimalis būtų, Jankevičius. Jankevičius, Grimalis, Karosą reiktų Stonkus. Karosą iš UK reikėtų pažinti. Tomašas Sportiškas ir tikrai yra moterų, kuriam patinka Bruce Willis'o tipažo vyrai. I see where you're coming from, taip, taip. Tada Žilvinas Kerbelis be abejo. Woo! Nu ne, nu ta prasme, mes mylim Žilvą. Ta sako, taip! Mes mylim Žilvą, bet su visa pagarba. Ne, Žilvis jisai su propusiais pasidaryti, jisai kur su izvolkiai. Blem, aš dabar galvoju, kiek yra mėnesių? Kristoforas. Taip. 12 yra mėnesių, ne? Nu, kurva, neturim. As far as I remember. Tie komikų neturim. Mums reikia labai susirūpinti. Gražių komikų. Reikia labai susirūpinti, man atrodo. Nes neužpildom. Ne, jeigu būtų tik tai veidas, tai aš tikrai galėčiau būti. Oi. Kurva, stalo komendantas. Tavo ką tik Mikutavičius trečio iksą pilsu to į tiesiog. Nu, bet pažiūrėk. Bet aš matau tą bičiuką, jis gražiai visai atrodo. O jeigu aš daryčiau, jeigu aš su liežuviu pasiekčiau nosį. Dabar gražus visai, taip žinau. Ir kam patinka. Labai daug seksualinės įtampas dabar yra, aš tai... Nu, matau, esi senas, bet pošlas toks tu. Tai žinok... Tu, Ambrazevič, tu kažką turi tokią. Aš tik tu, žiūrėjau, kas tavo akis. Nuo 13 pošliai iki kokių 2-8, tada nebe pošliai, tada eini žemyn ir nuo 3-7 vėl pradė pošliai ir šiam 2 piką pasiekė. Kiek Orlauskui dabar? Šiam 1. Man atrodo, šiemet šiam darba šiam mėnesio eina. Man buvo nuo 13 iki 14. 14 metų baigės viskas. Tada sako. Matau. Ja, man dabar žinai. Man dabar žinai kažką. Su bachūrais va pažnekėti kažką. Mokslai. Nu, biologija kažką. Kolumbiečiai žinai. Kažką. Tai čia geografija. Aha. Kalbant apie mokslus, tu vienintelis esi išsilavinimą turintis ant šitos sienos. Kas yra visai logiška, atsižvelgiant, kad mes apie bybus daug klausinėjom. Bet aš norėjau tavęs paklausti, tu baigiai politikos mokslus? Ne? Taip. Kada prezidentu būsi? Hashtag Ambrazevičius 2029. Čia pirmi rinkimai, kuriuose galiu kandidatuoti, nes man KM3 bus tuo metu, tai ruoškitės. Ir tai kandidatuosi? Išku, ne nachui. Blet, galėtum, bet aš manau, kad tu galėtum. Aš manau, kad tu surinktum kokius 4%. Ne, aš labai maža alga prezidentų, nežinau, ar žiūrėjo. Kiek prezidentus uždirba? 5000 gal? 6. Okay, ta prasme, už tiek atsakomybės, eik tu nachui. Čia kaip Vilniaus mero alga yra 2,5 gal tūkstančio. Tu per mėnesį daugiau uždirbi, nei prezidentas. Ta prasme, tiek, kiek prezidentas per mėnesį uždirba 5000, man čia reikia kokių 2 savaičių. Ne. Kuklusis Paulius Ambrazevičius. Vieną solo Vilniui padarai. Va, viskas per vieną dieną. Atsisveikinimo. Gerai, turim paskutinį fragmentą, kurį Neda sugalvojo. Bet šiaip segmentą. Tu tai sakiau segmentą. Sakiai fragmentą. Ir kas blogiausia, kad nufilmuota. Ir bet, žmonės, kurie žiūri dabar per YouTube, jie galės atsisukti. Bet, ir patikėti, bet dabar, ir supras, kad aš iškirpčiau. Bet dabar var taisyklis nėra, dabar neapžiūrėsim. Žinai, taip. Ir va, susipisai pamirš. Nepamirš. Šiaip buvo nedo sugalvotas, bet jis durnelis pamiršo. Žiūrėk, dabar, jeigu... Va, tu dabar ateitum į komediją. Va dabar. Kaip bandytum prasiskint kelią? Nu, tipo, link to... Ar keistus kažką, nu nes jūs tada tipo, į teliką patekote ir tipo, ir tai viskas buvo, kaip dabar tipo, mėgintum? O aš ateičiau su dabartiniu protu? Jo. Nu tipo, 3-7 ateičiau į komediją. Jo. Kur, eik tu nato kaip liūdna. Ne, gerai, tau. Ne, tu ateitum su dabartiniu protu, bet tau esu jaunas. Tau... 23 jo. Tau. Eik tu nato kaip kilinčiau. Kaip jasaitis būčiau. Kaip jasaitis ne, aš tiesiog, aš... Nežinau, aš dabar... Ir ar bandytum iš vis galėjau taip pasakyti? Ne, aš manau, kad dabar yra daug sunkiau prasimušti komediją Lietuvoje, negu tada būdavo, bet tuo pačiu metu yra daug lengviau, nes blet yra labai aiškus keliai, kaip tu gali tapti komiku. Tu vaikštai open mic'us ir viskas. Iki 2013 nebuvo open mic'ų Lietuvoje, kaip tu galėjai tapti O dabar būna ten 4-5 per savaitę. Jo, žinai, tai tiesiog eičiau į open mic'us ir žiūrėčiau, ar sekasi. Bandytum panašų, tipo, nes tu dabar ten kažkokį... Nu,
pas tave vis tiek, tipo, nėra kažkokių pašlybių, dar kažko. Tu turi savo grinai tą kažkokią sritį bairių pasakymą. Jo, aš turiu tu, savo komedijos jo, balsą, man atradau. Jie keistus kažkiek, ar Ne, aš vis tiek apeliuočiau į protingesnę publiką. Gerai, ar darytum kažką keisto? Gerai, aš tau sakau klausimą, o tu man sakai taip arba ne. Ar daryčiau, ne? A, jo. Okay. Eitum į Jungle King'ą. Jeigu Ukraina laimėtų. Taip. Malodė. Jeigu reiktų muštis prieš tą vaiką, kurį viršilo. Net jeigu ir repo betlas, aš vis tiek eidžiau su tuo vaiku. Gerai, ar tik tokose, ar tik tokia darytum mamą, tėtę mamą? Eik tu, nako, aš tik tokas, kurva... O tu žinai, kad tu būsi tik tokia? Dabar. Jo, nes mes darysim, mes darom iškarpas ir keliam. Darykit jūs, ką nori. Ne, aš labai nežiūriu tik to, ko nesuprantu ir man nereikia to. Tai neįčiau. Blet, būna gerų, žinok, tu misiautinė. Būna gerų, žinok. Aš kaip normalus žmogus pažiūriu juokingiausius tik tokus dvi savaitės po to, kai jie aktualūs būna per Instagramo reelsus pažiūriu. Tai čia tas pats, tu tiesiog apsimėti geresniu. Jo, bet man kuruotą turinį gauna, žinai. Man nereikia viso šūdų dobės perlipti. Perbrist. Man labai patinka tik tokį šitą, aš nesimačiau, kaip du crackheadai tiesiog pyzdinasi. Ir man čia buvo apie didžiausią pramogą. O kas yra crackheadai? Crackheadai yra Amerikoje, kur kreka rūko ir prapysė viską. Tokį, kur pigiausia narkotika jo, turbūt įmanoma. Okay. Ir mėgant kartoną. Ne, heroinas yra už dozę pigiausias, bet jo labai daug reikia. Kodėl tu žinai šitą? Tokia yra bėda. Aš skaitau knygas. Kai tu skaitai knygas apie heroiną, tai viskas geriau, kad jo, aš ten pampaliukas prisidodu. Aš priema, tai... jeigu neklystu, gal kokių... Tragedija. Iki 20 gal net dozių per dieną. O dozė kainuoja šiaip nedaug, ten, nežinau, 7 eurus. Kažkas sakė 6 eurus. Ačiū vadybininkas heroino yra tiesiog... Ne, man atrodo... Ne, žinau, tipo, heroinas yra pigus, bet jo reikia tiesiog žiauriai daug hujarint. Tai, o krekas, man atrodo, kainos kokybės. O krekas jis rūkomas ar... Jo, nu tai tos yra crack pipes. Sorry, aš nežinau. Krekas yra tiesiog, man atrodo, kažkoks kokaino vedinys, kuris daug pigesnis ir jis yra tokiais gabalais. Tai jūs dabar durnelį apsimetinėjate. Manau, aš nežinau. Ne, aš apie krekus manau, kad būna. Ne, bet jisai jau yra toks jau ten visiškai jau žemiausias. Jo, dugnas. Krekas yra dugnas. Krekas yra šitas rašalas, vynas, žinai, spirituotas. Kokius tu narkotikus bandės? Lengvi klausimai šiandien tokie. Blet, iki 4 skirtingų tipų tik tai. Tai čia daug huje. Ne. Nesakysi specifiškai, bet... Ir Paulius būtų tas, kur įsisuktų, žinai, pirmas meilį. Cigaretės. Man didžiausias narkotikas yra gyvenimas. Gera knyga. Gera knyga, arbatos podelis, tas, nuo draugai. Kuro, tu skaitai knygą prie draugų. Ne, aš... Bet aš nesu narkotikų entuziastas, sakykim taip. Na ir gerai, šonuolį. Aš galiu linksmintis ir su alkoholiu. Tai irgi narkotikas. Bet čia yra posakas. Aišku, narkotikas. O, bet kai yra, tu gali blaivas tūsit, pažiūrėjau. Nes mane užpėsia, kai kiti sa... Nu, blėt, aš galiu, aš esu... Vat ir suidegiam. Aš esu kažkurio metu, tiesiog nusprendžiau, nežinau, gruodžio vidury, ai, puh, nebegersiu. Ir apie 2 mėnesius negėriau, ir per tos 2 mėnesius yra viso šventės, naujakas, mano gimtadienis, nu, žodžiu, daug visokių progų ir buvo zaibys. Bet šiaip krekas tada padėjo labai. Ai, miliant. Užsivedė, ne? Spėk kas pateks į gražiausių kalendorių. Spėk, kas dabar kreko prirūkęs. Ne, taip sėdėtų labiau, žinai, labiau be emocijų ir be dantų. Taip krekas veikia. Trys žmonės juokės per salą. Atrodo, kad gegutai skraido čia dabar iškar. O jum yra buvę, kaip esat pasirodymuose ir, ir yra išgirsti po bairio kokį nors labai keistą juoką. Jo. Ir kur žmonės pradeda taškytis iš to, kad kažkas keistą juokia. Pas mus vieną kartą buvom Panevėžy ir viena mergina juokėsi, kaip plėt, kaip žuvėdra praskirstų. Ha, ha! Ir tokie žmonės po daug bairių visai juokėsi, tai buvo... Eik, tu lakui, kuo, jie galiu.
Aš esu girdėjęs keišiausia, tai kaip, žinai, kaip cipintis virdulys, kai užkaista, tai ir vis aukštėja natos. Mane tai labai žavi, kai juokiasi ir atsiranda vienas per aštuonis pasirodymus būna kriuksius. Tas, kur... Jo, kriuksius irgi visai... Man taip miela, man taip miela. Pats sukriuksėjau, ką tik tu dar. Dažniausiai būna, kuo stambesnio žmogus tas sukriuks. Tai... Oi, nu, oi, nu oi. Tu nekriuksi, tu tokį vištelį galvo. Bet žmogus mėgaujasi. Tai, gerb knachui publiką. Tai aš gerbiu, tai čia, blėt, ohujenas laukinis gyvūnas. Na, kas vištelį? Nu taip, vištelė, ohujenas... taip. Vištelė yra maisto grandinės apačioj. Kai virš vištelės dar yra gaidelis. Žiūrint, iš kurios pusės pažiūrėsi, blėt, aš tu taip galiu pasakyti. Gerai, gal man atrodo užteik šiandien. Man atrodo viskas, Pauliau, kaip turėjai gerą vakarą. Labai gerai, blėt. Džiaugiuosi, kad jūs turėjot gerą vakarą, aš taip pasakysiu. Mes dar turėsim gerą vakarą. Arogancijos. Jeigu kurai. Gerai. Reikia pasakyti dar į kamerą, visi, ką žiūrit YouTube, prenumeruokit kanalą, dalinkitės draugais. Jo, tu galvoji, dar iki čia žiūrės kažką. Dar turim pasirodymus. Balandžio 20 dieną. Klaipėda. Balandžio 21 dieną. Kur apie tylėkam, Razevičiu. Mes balandžio 20 Gargžduose šiaip netoli. Gali, jeigu nori gero humoro, gali pasakyti. Šitai tikrai, sakyk greit. Aš atviršiaus kalbėjus. Sakyk labai greit, sakyk labai greit. Balandžio 20. Gargždai! Gerai, pohui, įdėsiu per video tekstą tiesiog. Gerai, ačiū jums labai visi, kas atėjot. Ačiū labai. Labai labai dėkoju visiems. Ir kaip ir kiekvieną kartą, bazaras. Ačiū jums.